Optibet, lo scimo automati, la žybos, ruletti, kortų lošimai. Optibet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ką, bičiuliai, sako, pradedam, tai pradedam. Jau penktasis podcastas jūsų ausyse, jūsų ekranuose ir visur kitur, kur mus matote ir girdite. Benediktas Petkus, Arūnas Klimavičius, šiandien sugrįžęs, Tadas Alaveičikas ir aš, Lukas Gintautas, tai visų pirma, Tadai, prisiduok klausytojam, kur buvai, kas vyko, kur dingas. Aš gal trumpai neįsiplėsiu, tai aš specifiškai dirbu tokiam versle, kur mes puošėm Lietuvos miestus ir regles, tai tokia maratonė biškai buvo puošybos, tai iš didžiulio sapno grįžau buvo pas jūs. Ne tavo eglė sudegė. Ne, man apie daug draugų rašė, kam sudeginai. Nes ne mes puošėm, tai iš karto konkurencinis. Tai labai buvo faina jūsų klausyti, važinėjant po Lietuvą ir labai džiaugiuos vėl galėdamas su jum prie stalo sėdėti. Kas, mūsų šį kartą laukia toks Optibeta lygos aptarimas. Pažvelgsime į tai, kas buvo gerai šiame sezone. Galbūt pažvelgsime ir į tai, kas buvo ne taip gerai. Turėsime abie jokios abejonės šiek tiek paliesti ir pirmos lygos pirmenybės. Vėliau atsakysim į tuos klausimus, į kuriuos nespėjom atsakyti ankstesnėse tinklalaidėse. Vėlgi turbūt ne į visus, nes yra keletas tikrai tokių platesnių klausimų, kurie ateityje taps mūsų podcasto temomis. Kaip įprasta, turėsime ir podcasto temą. Ir šį kartą, kaip turbūt įprasta sezono apibendrinimui, turėsime ir A lygos sezono nominacijas. Tad turbūt galime pradėti nuo Optibet A lygos. Tai vyručiai visų pirma gal nuo to, kas šiemet patiko ir kas nustebino. Galbūt nekalbant vieną apie rezultatus ar ne, bet ir apskritai apie viską, kas supo lygą aplink iš išorės, iš įvairių kampų. Manau, kad Optibeta lyga šiais metais tikrai buvo įdomi, įtempta iki paskutinio turo ir visų pirma, čia norėčiau turbūt didžiausią indėlį šiame įdomioje čempionate dėti klubams, kurie tikrai tvarkingai susirinko sudėtis, tikrai kryptingai dirbo ir, kaip minėjau, ankstesnėje laidoje tikrai gaila klubų, sakykime, ypač Dainavos, iškritusios iš Optibeta lygos ir didžiausia pliusą dėdų klubams. Nu, aš tai dar sakyčiau, pliusas didelis, kad tų klubų buvo daugiau negu praėjusiam sezone, 10 komandų. Geriau negu 6 ir nuo to dar daugiau tos intrigos buvo. Dar nepamiršk konkurencingumo, kad dabar asme nieks nesitikėjo, kad tai bus įtemptai ir įdomiai ir visi nurašė, kad čia bus dvi dalis turniniai lenteliai, bet visą sezoną komandos iš apačios steikmenas padarydavo. Tai man tai konkurencingumas labiausiai strigo šis metas. Tai vat būtent čia vienas iš tų dalykų, ko ir žiūrovai yra mūsų bei klausytojai klausę, ar pasiteisino Optibeta lyga su 10 komandų. Tai manau, kad vienareikšmiškai, vien dėl, kaip Tadas ir sako, dėl konkurencingumo, kitas dalykas tiesiog įdomumas lygos, kai nereikia žaisti 6 kartus su ta pačia komanda per sezoną, tai vien iš tos pusės tai jau yra didžiulis pliusas lygai. Ir vėlgi čia turbūt žiūrint į ateitį, su 12 komandų kažkada galbūt dar turbūt būtų viskas įdomiau. Aš manau tikrai vienu metu tas lygos formatas, mes buvome vieninteliai su Armenija, neklystu, kur turėjom 6 komandas tie metai, tai tikrai ten buvo toksai dugnelis, kaip pavadinkim. Ir natūralu, kad grįžom prie normalesnio formato, čia tik buvo laiko klausimas, čia kažkokių labai mokslinių išvalgų turbūt nereikėjo daryti, bet galbūt tas idealus būčiau, aš sakyčiau, turbūt noris tikėti, kad va dabar tie miestai ir Šiauliai grįžta, sakykime, didesni, kur galbūt ateity mes turėsime 12 komandų ir tai, manau, būtų optimalus skaičius. 12 stiprių, nereikia pritempinėti galbūt prie 12 formato, bet kaip natūraliai atsitiks, tai pamatysim, kad jau tiek yra. Būtina daryti 12 ir to formato laikytis. Nu, bet aš manau, kad tas 12, čia turbūt kalbam, Arūnai, po 5 metų geriausiu atveju. Ne, aš prognozuočiau, kad 12 turėtų atsitikti po 2-3, maksimum po 3. Matau, kaip klubai dirba
Ir iki tos 12 formatų trūksta galbūt dviejų tik tai kur stiprių klubų. Ir kodėl aš taip kalbu? Dėl to, kad manau, kad 12 klubų formatas tinka mažoms šalims, kur negali turėti 18 komandų čempionate, ar ten 20 netgi. Tai po to dalinama į 6, nes dabar komandos žaidžia futbolo klubai 4 ratus, tai dar tau reikia susitinkti tenais 5 kartus į metus. Ir man tekia tokiu formatu žaisti Kazakstane, kur 12 sužaidžia kiekvienas po 2 kartus ir dalinasi į grupę į 6. Tai 6 pirmi kovoja dėl 4 vietų, ten yra tikrai kova vyksta, nes tik tai gaila būna dažniausiai 7 komandos, va, vienintelis, kuris minusas, tai gaila 7 komandos, kur nepapuolė, galbūt paskutinės rungtynėse kovo dėl Europos ir kovoja toj, kur dėl iškritimo, nors realiai ir negali atotrukį, iškristi ir turi atotrukį. Va, vienintelis minusas, kur matau, tai gaila 7 komandos, bet tada būna pačiam tam vidury, sakim, tai čia būtų apie rūpiučio menuo, kur komandos kovoja dėl to 7, kad tik pakliūti, po to, kaip tu pasidalini. Ten tos 7 gaila, kitas kovoja dėl jau išlikimo, o tos viršutinės kiekvienos rungtynės įtemptos ir kovoja dėl Europos. Na, šitoj vietoj kažkas irgi rašė, man atrodo, dėl to, kad būtų fainiau 12 komandų kitais metais. O aš visgi likčiau prie nuomonės, kad turbūt čia yra 5-6 metų klausimas, nes šiai dienai žiūrint į pirmą lygą, jeigu, tarkim, lieka Nevėžis, lieka Dainava, turim 12 komandų, Nu, nematau, kas per artimiausius porą metų būtų pajėgus visais aspektais būt A lygui. Tai jeigu ta komanda, neturim kas patektų į aptubėtą lygą iš apačios, tai reiškia, vis laik 12 ir būtų, kaip ir čia paskutinius metus. Čia jau yra blogai. Tai ką reiškia, kad mes turim 5 nereikšmingas vietas. Tai nebeturim tokios įtemptos kovos sezono gale dėl išlikimo. Ir kai kuriam komandom jau sezono vidury sezonas neturi prasmės. Mes kalbame apie, kaip žinome, šio sezono, sakykime, rezultatus ir dabar mes tikrai esam protingi, kad įdomus, na, klausimas, koks bus sekantis. Sekantis, pakalbėsim truputį vėliau apie sekantį, bet kaip žinome rezultatus taip, jeigu mes žiūrime iš vieno to žvilgsnio, kad va, šie metai tokie ir kiti bus tokie, jie nebūtinai bus tokie pat, kiti metai tokie pat. Nu taip, taip, bet aš manau, kad dar apsikabinkim tą 10 komandų ir kokius 2-3. Ne, aš ir dėl to sakiau, 2-3, tai 3, arčiau 3 netgi. Nu nėra, nu pasvarstykim, kas iš pirmos lygos? Ne, tai šiemet galima žiūrėti turnyro lentelę, tai ten trečioji vietoj Kazlų Rūdos Šilas. Tai visi, kas galėjo, jau ir atėjo turbūt. Taip, Kazlų Rūdos Šilas, tada B komandos, Vilniaus Žalgirio, Panevežio, Na, šiais Bangos. Metais Neptūnas, šiais metais, sakau, šią savaitę Neptūnas paskelbė ir apie naują trenerį ir tikslus, tai, sakykime... Taip, Valdas Trakys stoja prie komandos vairo, nu tai... Šiaip ėjimas bent jau šitoj pozicijoje tai tikrai geras ir su ta mintim, kad kaip ir sakė komanda, kad jau žada kovo dėl tų prizinių vietų pirmoj lygoj, tai manau, kad tas žingsnis pirmas geras. Tai va, Kazlų Rūdos Šilas, vėlgi klausimas, kiek tai yra į A lygą orientuota komanda. Ne, Šilas, paprastai tariant, nu, tikrai nematau A lygoje ir šią savaitę kaip tik sulaukiu iš vieno futbolininko skambučio, nu hebra, atiduokit ten tuos maispinigius, kur prižadėjot, ta prasme, tai nu, ant žodžio prižadėjot. Toliau, kad turiu Mažeikiai ir kas Kretingos minė. Plungės babrungas. Gal, bet iš esmės nieko nematau iš jų aptubėtą lygų kitais metais ir dar kokius bent 2-3, nes vat, jeigu tokios temos, kaip Arūnas sakė, ties maispinigiais, tai nu, tam, kad ateit ir po metų iškris, tai... Ir apskritai, kiek tų klubų suinteresuotų yra eiti į tą aukščiausią lygą, nu, koks ten skirtumas, jeigu žmonės renkasi į pirmą lygą pažiūrėt futbolą, tai, nu... Šiai dienai 10 komandų optimaliausias variantas. Ir ką dar pridėčiau, vat Arūnas labai gerai sakė, aš irgi sutikčiau su to, kad tai turėtų būti 2 ratai suskilimu, nes man tai atrodo optimaliau nei žais 4 kartus, plus susitik 5 kartą taurėje ir nu, jau taip. Bet 10 dešimties komandų taip. Labai, nes va dabar ir matėm, kad ir pavyzdžiui, dabar įsivaizduokim šių metų, tai reiškia, jeigu pasidalino, Tai kiekvienam turi dvi komandos nežaidžia net. Riteriai jau stovėjo 6, tai jau viskas, ta prasme, kurie iki galo tikėjosi turbūt kovoti, ta prasme, dar vasarą, nu, kaip ir jie tikėjosi, tai jie būtų tie, kurie vasarą suprastų, kad mes nežaisime Europoje, tai prezidento vietoj turbūt ten būtų atleidę
nu, ne, net leidė, nutraukė kontraktus su penkiais ir sakytų, mes baigiu. 6-4, 6 lieka 4. Ai, nebent tai. Tada tos 4 ir tada gali galvoti, gal jos tada tarp keturios... su ratus sužaidžia, ne ratą. Irgi gali galvoti. Nu, tada nebent 2, nes vieną rato nebe mažai. Ta nes, nu, bet čia man klausimas, ar va, toks, tokia sistema apskritai yra... Man irgi kažkaip, jeigu nelyginis ne skaičius kyla, nes... kažin ar ir realu. Ne, tai sakau, 6-tukas, tarpusavį žaidžia ir 4-tukas iš 10 komandų. Tai nu, čia reikia pikčilingių skambintis. Aš taip žiūriu tų variantų, nes kartais tas sezonas šiek tiek ištestas per daug būna ir mes prieš tai diskutavom, kad kai sezonas baigės ten lapkričio 27, tai čia jau iški too much. Ir jeigu buvo būtų, šalta, buvo šaltas. Ir jeigu auksinės rungtynės vyktų, jos būtų gruodžio 4. Gruodžio 4 lauke. Ta prasme, vienintelis renginys, kur gruodžio 4 eiti lauką, gali tai eglutės išėpėjo, o ne futbol rungtynės Lietuvoje su mūsų infrastruktūra. Tai per ilgai šis sezonas trunka. Anksčiau galėtų prasidėti, manau, šiek tiek. Aš iš savo vėl futbolininkų pusės, ta prasme, pasakysiu, kad jeigu sezonas baigsis lapkričio 1, tai turbūt dalis futbolininkų, sunku atsakyti procentais apie 300, turbūt ir kontraktuose yra punktas, kad alga mokama iki paskutinių rungtynių, tai realiai futbolininkai, kai kurie liktų 2 ir 3 mėnesius be atlyginimo ir futbol klubai taip taupo tuos pinigus, atsiminkim, atsiprašau, praeitais metais, kai buvo COVID-as ir kai kuriais futbolininkis reikėjo net pratesinėti, nes netgi ir stipriuose komandose pasirodė ta problema egzistuoja. Aš vadinu tai problema, iki paskutinių rungtynių ne tai, kad iki gruodžio pirmos kontraktai, bet iki paskutinių rungtynių reikėjo pratesinėti, kad pabaigti čempionatą. Tai šitas klausimas buvo iškilęs iš dalies ir šiame sezone, kai Vilniaus Žalgiris labai daug rungtynių turėjo nukeltų, tai buvo tokių net pasvarstymų, kad ar nereiks į gruodžio mėnesį kelt jau ten paskutinių rungtynių, negalima, nes klubai, va, kaip Arūnas ir sako, neturi kontraktų, kas žais. Jo, kai kurie klubai net irgi sausio ten kviečiasi. Anksčiau būdavo populiariau tas sausio mėnesį futbolininkai visi dalyvauja peržiūroje ir nuo vasario pirmos pasirašo kontraktus. Tai realiai tarpas 2-3 mėnesiai, kur futbolininkai, sakykime, negauna atlyginimo, todėl čia tas toks minusas, kuris, dėl kurio aš, sakyčiau, nesutikčiau, kad jis anksčiau baigtų čempionatas. Nu, aš manau, kad šitoje vietoje visa OptiBeta lygos valdyba, kas ką sudaro klubai ir federacijos atstovai, turėtų iš esmės pasižiūrėti klausimą. Ne taip, kad, kaip aš sakau, kad patrumpinam, pailginam ir nukenčia žinai, žaidėjai, kad iš esmės pasižiūrėtų optimaliausią variantą, kuris ir žaidėjams būtų priimtinas, ir komandom, ir žiūrovom. Nes dabar, mano galva, viskas vyksta iš eigos. Kai prasidėjo 90 kažkelintai 21-ais po nepriklausomybės, nežinau, ar 21-ais jau prasidėjo aukščiausią lygą, bet esmė, kad ir važiuoja toliau. Ir nieks nežiūri iš komercinės pusės, iš fano pusės, iš žaidėjų galų gale pusės pilnai. Tai mano galva šiek tiek nelogiška visiems. Viskas keičias, laikai keičias, tai reikia prisitaikyti. Kaip, turbūt neužtenka tvarkaraščių sudaryti ir pradėti čempionatą. Taip, labai lengva, baigė sezonas, va, atsisėdau tokį pat tvarkaraštį, kaliau visi laimingi, visi biški pastumdžiau kažką, čia va, pagaliau perkeliam iš antradienio trečios dienos rungtynės į savaitgalį, jau čia labai gerai. Nu, iš esmės, manau, reikia pasižiūrėti šitą problemą. Nėra lengva čia pakeisti, aš daug įvairių variantų esu diskutavęs su futbolo žmonėm, kad ir ar daugiau, kad vasarą žaistų, kad baigtųsi ten rūpjūtį prasėtų, tada yra ir Europos atrankų klausimas, kur klubai nori būti geriausiose formuose, tai šitoje vietoje nėra lengvas klausimas, bet jį reiktų paspręs, manau. Tvarkaraščio problemą pakėlė atsiminiu, kad šį pavasarį tikrai buvo, aš manau, viena iš problemų, manau, būtina ją keisti, buvo per daug rungtynių pavasarį. Ten, kai pradėjo žaisti, aš matrodo Mikoliūno skaičiavau, man įdomu buvo, nes ten... Jeigu aš dabar nesuklysiu, per 2-3 mėnesius beveik pasi vidurkis buvo po 3,5 dienos tarp rungtynių. Tai tenais, kai mes pralošėm tą Baltiją, tenais, kas lygų žaidė, ten nuvažiavo per vargę. Sakykim, tai tenais toliau sekantis dalykas mažesnėse komandose, kur mažiau konkurencijos buvo, tai ten buvo pusė žaidėjų išlūžusi ir žaidė tik tie, kas sveiki, net ten nebuvo konkurencijos realiai, nes jie neturi ilgo soliuko. Todėl, na... Ten buvo viskas taip sustumta, kad po to Europoje mes truputį atostogausim. Na, viršutinėm komandom padaryta tokia privilegija. Bet aš ką irgi norėčiau akcentuoti, kad šią vasarą vėlgi buvo biški kitoks sprendimas priimtas. Tie klubai, kurie dalyvauja Europoje, jie dalyvavo Europoje, vietinio čempionato nežaidė,
bet skirtingai nei ankstesniais metais, tie likę klubai, jiem buvo sudaryta galimybė žaisti. Tai aš vėlgi nežinau, ar tai geras principas, kai vėl žaidžia tarpusą vietos visos komandos. Tarkim, Hegelmanai tuo metu ten rinko taškus, įveikė belekiek komandų, belekiek tiesioginių varžovų. Ir tada vėlgi grįžta ir jau jam tenka žaisti prieš tas likusias keturias komandas. Ir... Tas yra turbūt geriau nei visai nežaist tuo metu, kai žaidžia klubai Europoje, bet nežinau, man visą ir... laik norėtųsi, kad žaistume visi per tą vasarą. Pačios tos komandos buvo nepatenkintos, iš tikrųjų, kad reikia žaisti su tais pačiais varžovais ten kiekvieną savaitę, būtent tuo laikotarpiu, nes irgi nu, tas pats pasiruošimas, koks nu, jis gali būti, kai tu žaidi vieną savaitę su tuo pačiu klubu ir už savaitės vėl žaidys tą pačią komandą, niekas nepasikeičia per tą laikotarpį ir tu realiai, jeigu žaistum ten tarpu pusantro mėnesio, tu galėtum tada galvoti apie pergalę, galbūt jau kažką patobulinus pakeitus. Jo, aš tai manau, kad galėtų žaisti ir per tuos UEFA turnyrų, tas atkarpas galėtų žaisti ir tie stipriausi klubai. Nu, galėtų sužaisti po dvi rungtynės į savaitę. Negalėtų, o mano galva, privalo žaisti, nes čia yra kažkoks įsidirbinėjimas, nes visoje Europoje visos komandos žaidžia visur, kur vyksta vasarą čempionatai. Bet vat, Lietuvoje komandos kažkodėl turi kažkokias išskirtinės teisės, noriu nukeliu, noriu nenukeliu, nes Vilniaus Žalgiris sužaidė su Hegelmanu, kur man atrodo lygiom ištraukė ir su Banga. Jo, nes aš taip irgi kažkaip... ir tas, kuris vis žaidė, tai pirmas, man atrodo, prieš Mūrą, o kitas prieš Būdę, man atrodo, prieš Svarbės, kur nežaidė ten, kur galėjo žaisti, ten prieš Ferenčvaros, kur nu, mažai šansų buvo, bet vat, kur Svarbės sužaidė, žaidėjus dar startą leido, aišku, visą. Nu, man... Tadai, giliau pažvelgime A lygos valdybą ir kodėl taip atsitinka, čia truputį gilesnis, turbūt mintis yra. Anksčiau buvo, jeigu šešios komandos, tai sakykime, keturios yra dalyvauja Europoje ir na, dvi tos, kur... Nu, nepavyko, sakykim. Tai kai tu susėdi šešiese ir turi keturius balsus, tai natūralu, kad tvarkarašti jūs, nu, ta valdyba ir sudarinėja paskirdama kažkam, tai natūralu, kad jie ir išsireikalauja tas sąlygas. Šiuo metu, kai yra 10 futbolo klubų valdyboje, federacijos atstovas, tai tas proporcija jau prie 60% prie 60, jeigu daimkim federacijos atstovą, tai aš manau, čia laiku bėgant tas turėtų keistis ir aš manau keisis, bet kai anksčiau buvo ta dauguma balsų tų klubų, kurio žaidžia atstovose, todėl natūralu, kad tokio situacija ir buvo. Jo, su tais jėgų pataupimais, nu tai jeigu nori, tai tu pataupyk jėgas prieš tą Europą, nu tai išleisk jaunimą ten pažaisti vidurį savaitės antradienio, paskui, ar savaitgalį tą prasme, paskui žaisk ten jau pilną sudėtim pagrindinių vienuoliktukų žaisk OFA atrankosi. Nu. Nes ten sako, baisu praras taškus leidžiant jaunimą. O tai nukėlus rungtynės, kai tu žaidi per savaitę su, kaip vat, Vilniaus Žalgirio, su Panevežiu, su Sūduva du kartus per savaitę, tai jau ten nebaisu taškų praras, kur šiaip žaidėjai po Europos emociškai buvo sėdė labai. Tai aš geriau skaičiau, leiskim per tą vasarą jaunimui žaisti. Ir šiaip sezoną, jau užbaiginėjo, ten irgi Žalgirį žaisdamas kas 3-4 dienas. Taip. Ta prasme, tai logika tokia, kad kartais gali savo vieną ranką iš kas duobę, kol atrodo, kad geriau daraisi. Tai šitoje vietoje ir per geriausią orą Lietuvoje mes nežaidžiam. Jo lab, kad kiti tie klubai, jie nueina po vieną ar du etapus tose atrankose. Taip, ir dėl vienos komandos ar dviejų ir tada visa lyga susimaišo, tie nukelinėjimai. Tai šitoje vietoje palinkėkime ketvirtuko klubam išdrįs žengti žingsnį ir žaist vasarą, kai geras oras, kai žiūrovai nori ateiti ir duoti jaunimui pažaisti. Tai manau, kad win-win situacija būtų. Ir paskui va, kabinam Hegelmanui medalius jau vasarą, pasirodo, kad nu, taškai ten surinkti prieš tas silpnesnės komandas. Tadas buvo užsiminęs, kad šiemet pavyko iškelti ar ne OptiBeta lygos didžiąją dalį rungtynių į savaitgalius, atsirado reikia būtinai paminėti, kad transliacijos per televiziją kiekvieną penktadienį, na, vėliau jau sezono pabaigoje gavosi, kad nesigavo, kad kiekvieną penktadienį buvo berods ir trečiadienio, ar ne? Dvies rungtynės suduvo su Žalgiriu, jo. Tai čia turbūt šiaip šitą labai akcentavo Panevežio jau buvęs treneris Joao Luisas Martinšas, kalbėdamas su klubo atstovais ir duodamas interviu. Ir netgi po paskutinių berods A lygos rungtynių akcentavo tą, kad šitas žingsnis, kad OptiBet A lygos rungtynės penktadieniais per televiziją tipo, nu, padarė labai didelę, pagelbėjo labai stipriai
visai lygai ir jos matomumui ir viskam. Tai čia turbūt su tuo reikia sutikti. Šioks toks prestižas vis tiek, kaip be būtų, telikas yra svarbu ir didelis dalykas. Čia turbūt Vilniaus Žalgiris tą pajuto šiais metais, kai Europoje netransliavo rungtynių per LRT, per niekur ir iš karto tribūnose tuščios vietos dėl to, kad tu nepritrauki to tokio 55 fanų, jo nepasiekė, kad jau vyksta vėl atrankos dar kažkas, tai va dabar, kai ta lyga sukas televizijoje, manau visiems tų žmonių pritraukė, o vyksta, gal reikia kada nuai dar, gal įsijungia kartais, nu, žingsnis po žingsnio, tai visiems populiarina, kad ar kaip žiūrės. Kitas dalykas, transliacijos per TV3 Play platformą. Čia turbūt gal ne tiek daug pozityvo, ar ne? Jo, ta platforma tokia jau šiek tiek galbūt baigė savo gyvavimą apskritai tą TV3 Play platformą. Bet jinai keitėsi ten per sezoną kelis kartus, buvo viena platforma, pats transliavimo modelis, ten paskui kitaip, paskui ir YouTube'o, taip. Buvo, tada buvo, kad YouTube'o nuorodą tik tais įdeda, bet jeigu vesi YouTube, tau neišmės. Nu, ta prasme. Privatus, būdavo ja, paliktas. Ne, teisybės dėliai, tai kai pamatė nuo pat pirmųjų turų lygą, kad yra problemų su ta platforma, YouTube'o transliacija visalai buvo pakurta. Būdavo visalai pakurta privačiai, jau su tuo, sakykime, su žvilgsniu, kad jeigu ten kimba, kad tada jau metam išsigelbėjimo ratą ir rodom per YouTube. Kas yra neblogas vis tiek sprendimas. Ir tikrai buvo labai daug rungtynių, kurios A lygos puslapyje jau atsidurdavo su YouTube linku. Bet po to vėl grįžo į tą platformą. O ten TV3 Play vis dar po 12 reklamų rodo prieš... 3. Po 3 tik tais. Bet minutė kokia yra. Ir jeigu užstringa vėl 3 restartas, visas 3. Va, tas va, būtent nepatiko, kad jeigu kažkur išėjo kažką, jis jungi vėl 3 minutės tą reklamą. Taip, taip, mes čia su Luku dar keliam tokį hipotetinį klausimą. Kaip manot, ar pasiteisintų, pavyzdžiui, sprendimas, jeigu jis toks būtų keltis į GO3 platformą? Čia teisybės dėliai kažkokių kalbų užuomazgų net ir buvo sezono metu. Ir šiaip turbūt visai realu, nes dabar viskas kelias į tas mokamas platformas. Bet lietuviškiam futbolui nemanau, kad tai būtų... Ne, gal mokama galima keltis, bet kad nemokama būtų. Tai čia mokama Lietuvoje manau, dar nepribrendus ta rinka ir dar neartimiausiais metais. Tai kad įmokama gal keltis, bet tai turėtų būti kaip nemokama, kaip reklama tai platformai, kad galbūt susikurti ir... Ir šiai dienai, jeigu būtų mokama, būtų žingsnis atgal. Prieš, dabar bijau pameluot, prieš turbūt kokius 5-6, gal net seniau metų, tuo metu futbolo TV transliuodavo visas lygos kovas. Tai vieną sezoną jie buvo padarę mokamas transliacijas, tai ten tada tikrai nepasiteisino visas tas. Bet čia dar buvo per anksti, dabar šiek tiek... Kitokie laikai, tai futbolui, matom. Futbolui, manau, kad vis dar. Dar vis per anksti dar. Vis per anksti dar. Mums reikia dar išpopuliarinti sportą plačiau, kad mes galėtume, nes ir taip tų žiūrovų tikrai nėra kalnai, tai ir jeigu dar tu jas versi mokėti už tai, dar manau, kad jie nepasiruošia šitam žingsniui. Nu, vat klausimas, kaip yra šiemet su Lietuvos krepšinio lyga. Benediktai, tu tenais dirbi šiek tiek, ar tie skaičiai keičiasi? Dirbu nemažai, tai kiek girdėjau, tai skaičiai, pavyzdžiui, yra dabar GO3 LKL'o tokie, kai buvo nepraeitam, o užpraeitam sezone Delfi nemokamai platformai. Kas visai yra neblogas rezultatas, manau. Bet tai dar gal jeigu taip lyginant įdirbi apskritai kaip lygos. Nu, čia taip. 7 metų įdirbis kaip produkto, tai tu, čia jeigu kalbam apie beta lygos perskilimą, tai čia būtų tiesiog šuolis. Tu turi nuėti didelį kelią, kad tu galėtum... Va tokius skaičius turėti net ir nuėjęs į mokamą platformą. Tai... Ir LKL'as nuėjo tą kelią, turbūt A lygai dar reikia nuėti. Dar jis tik prasideda, va tuo, kad atsirado generalinis rėmėjas, atsirado kažkokie kiti rėmėjai, čia komercinė pusė kažkokia pradėjo egzistuoti, čia yra jau žingsnis į priekį, televizija. Iš televizijos pusės žinau, kad yra net susidomėjimo ir iš kitų televizijų. Neįvartinsiu gal ten tiksliai, bet reiškia įdomu, tai šitoj vietoj, manau, būtina būti televizijoje ir žinau, kad ir TV3 patenkinti yra ir nori testi, turbūt tik tas klausimas ir yra transliacijos internete. Jo, šiaip kas labai gerai, kad pažiūrėjo vėliau jau TV3 lankščiai į tą dalyką ir nors buvo sutartyse tik tai penktadieniais 18 valandą, vis tik tai nusprendė, kad parodyti Vilniaus Žalgirio ir Sūduvos dvikovas per televiziją, kad ir trečiadienį, yra būtina. Jeigu tu nori tą produktą
turėti. Realiai dvi geriausios šio sezono komandos OptiBeta lygoje ir neparodytų rungtynių, tai būtų toks savotiškas šūvis savo į koją. Tai va labai toks pliusas šitoj vietoj, kad persivertė ar ne, pakeitė tą tinklelį ir parodė tas rungtynes. Aš dar iš televizijos pridėsiu. O žinot, kodėl penktadienį šeštą transliacijos? Ne, bet įdomu. Dėl to, kad Faro aštunta. Ir Faro reitingai yra žymiai geresni už mūsų futbolą, tai vat dar čia toks pamastymas apie mūsų geresnis. Su Farais mažai kas konkuruoja. Tikrai, Farai lenkia daug. Ir elementariai negali duoti aštuntos laiko, nes yra žiūrimesnė laida. Net geresnis laikas, manau, būtų trečiadienį, pavyzdžiui, vidury savaitės. Aš žinau, kad sekmadienį kelsis į sekmadienio vakarą transliacijos. Nežinau, gal čia per daug šneku. Bet sekmadienio vakare bus ta televizinė transliacija, kas, manau, yra labai logiška, nes penktadienį šeštą mes kaip rungtynės renkamės, nu jau Benediktas jau... tai į miestą susiruošęs varyti. Tai jo pat, turbūt kartu. Tai dar, kad susitikt prieš rungtynės bare su draugais yra be šansų. Tiesi stadioną geriausiai atveju. Taip, jeigu iki 5 dirbi, taip. Taip, tai kol atvažiuoju dar penktadienį, tai sekmadienį vakare tiesiog netransliacija televizijoje, manau, būtų labai labai logiška. Užsiminėm ir apie atsiradusius remėjus, tai generalinis lygos remėjas OptiBet, bet šiemet tų remėjų ir daugiau buvo, tai čia vėlgi turbūt ir lygos, ir galbūt ir federacijos atstovų įdirbis, atsirado prizai mėnesio geriausiems, visų pirma atsirado tokie, sakykim, labiau organizuoti rinkimai, ar ne? Ankstesniais metais buvo nelabai aišku, kas ten renka tuos geriausius žaidėjus, na, būdavo aišku žiniasklaidos atstovai įprastai, ir kažkokia niekam nežinoma ekspertų grupė. Tai šiemet atsirado vėlgi tie patys žurnalistai, ar ne, atsirado balsavimas TV3 puslapyje, tai atsirado prizai geriausiems, atminimo kortelės, ten dar kažkokios dovanos. Stampekas, man atrodo, tenais, kur tas maisto ten dėpsi. Jo, Naiko kažkas dar treneriai, žinau, kad iš knygino gaudavo knygų. Tai tos... Jo, tai tas labai smagu, bet man jis tiek kažkaip per ilgai atrodo užtrukdavo tas procesas, kol išrinkdavo tą geriausią ten mėnesio trenerį žaidėją ir jauną žaidėją, nes atrodo baigėsi mėnuo, tarkim, ten baigėsi Liepos mėnuo, rugpjūčio atrodo na pirmą savaitę per ją ir išrinki, bet paskelbė ten geriausia, kad Liepos geriausias ten NKLOLO paskelbė rugpjūčio pabaigoj. Ir taip atrodo kažkaip, nu, nėra taip sunku ten išrinkti, nes pasižiūrė, dabar bėjau sumeluot, kuris ten mėnesis tiksliai. Bet ten nesutapo nuomonės, bet NKLOLO ten 4 įvarčiai per 5 rungtynės, kiti ten po vieną įmušė, nu, kaip ir viskas aišku. Bet jeigu yra balsavimai, dar kažkas, nu, tikrai, aš sutinku, kad užtęsęs klausimas dabar berods irgi apdovanojo spalio mėnesį. Taip, dabar įkelia kaip gauna. Ne, tai kad apdovanojo, tai vienas dalykas. Ja, bet gal kada... nebuvo kam nuvežt kortelės ir panašiai, Bet kada lapkričio paskelbs, o čia klausimas. Tai va dabar vyksta rinkimai, mes šiandien įrašinėjom, tai yra gruodžio 5 diena, tai berods dar šiandien galima balsuoti, ar ne? Už lapkričio mėnesio geriausius. Gerai. Bet pastebėt, kad ten kažkaip sezoną galėtė patys jauniausi žaidėjai, ten Hamuličius su Zielom atrodo, treneris Čeburnas. Ir bet jeigu lapkričio neišrinks Žebrausko geriausių jaunų, nežinau, tada tikrai. Tarp kitko, va, jau kad kalbam apie tai, tai galim greitai perbėgt, kas lapkričio mėnesį pretenduoja tapti geriausiais, tai geriausių lapkričio mėnesio žaidėjų pretenduoja tapti Nemanja Liubisavlevičius, Hugo Videmonas, Tautvydas Elijošius, Kornelijus Milingis ir Maiklas Tiujkas. Įdomu. Geriausių lapkričio mėnesio trenerių pretenduoja tapti Andrius Kerla, Vladimiras Čeburinas ir Davidas Afonso. Aš prabalsavau už Afonso. Nu, tai kam dabar atskleisti? Ir geriausių lapkričio mėnesio jaunuojų žaidėjų pretenduoja tapti Nauris Petkevičius, Karolis Uzėla, Saidas Gamuličius, Karolis Žebrauskas ir Danas Šimkevičius. Tai turbūt ir už Žebrauską prabalsavai, nes ką tik kalbėjai. Ką tik agitavai. Ne, tai Afonso paprašė, aš ir prabalsavau. Nu, ištesti balsavimai. No, ir šiaip ištesti ir šitie savaitės turo 11 paskelbimai, kur ten paskelbė savaitės 11, jau kitos savaitės pabaigoj. Ir su tom vienuolikiam šiaip, nu, viskas su jom yra gerai, bet ypatingai vasara, tada vėl atsiranda balaganas, visiškas išsiderinimas ir visiška neteisybė. Iš trijų komandų būna, nes dažniausiai tos trys laimė ir nedės iš pralaimėjusių, tai toks net paskui ir buvo, kad net neturo, o savaitės. Mhm.
ne turo ir 11-kas o savaitės, nors kas turbūt logiška, nes nelauksi, kol ten už kelių mėnesių paskui sužaisi ir tada jau atsimint, turėsi, kas tenais tam turė vyko ir dar paimtas kažkokias. Gal tada kažkokias... tiesiog visą laiką reikia rinkti savaitės rinktinę ir neskirsti turais. Aš dar pridėsiu iš priminį apie tą turų rinktinę vizualinę dalis. Prašau, pakeiskit, nes gali apakt, kol supranti, kurios komandos ten, kai įdeda savaitės rungtynės ir dviejų komandų žaidėjų nuotraukas, kol žiūri čia, kurios komandos, nes viskas pilka, nu, ta prasme, labai blogai. Ir labai... socialiniuose tinkluose šiaip labai daug tokių neigiamų komentarų. Ir sunku įmatyti. Dėl šito buvo. Tas spalvingumas, pavyzdžiui, Sūduvos vizualika gan panaši yra, bet pas jos kažkaip eina supras, ką tu matai. O čia, kai lygos ir bangos marškinėlių... Nu, Sūduvos, tu žinai, kad matai Sūduvą. Nu, taip, bet, logiška. Bet kai žiūri bangos marškinėlius nupilkintus, šalia Hegelmano baltin irgi nupilkinti ir... Pilki prieš pilkus žaidžia ir... Labai blogai. Faina, kad pasikeitė kažkiek nuo seniau, bet toks buvo, manau, labiau padaryta, nes reikėjo padaryti, tokiu didžiuliu darbu nepavadinčiau, reiktų iš naujo pažiūrėti į visą vizualinę dalį. Nes labai slapnai. Toliau turbūt galime šiek tiek aptarti tai, kas vyko ir pirmoje lygoje, kaip tas sezonas. Turbūt viską vainikavo tas finišas su auksiniam rungtynėm. Turbūt reikia pagirti ir pirmą lygą už visą tą įdirbį, kurį padarė, nes tarkim lyginant su praėjusiais metais, bent jau tas, sakykime, vizualinis lygos šuolis, vėlgi atsiradė irgi geriausių mėnesių rinkimai, atsiradęs projektas augo su futbolu. Dar pridėčiau, kad irgi atsirado, taigi prieš sezoną medijų dienas taip. Darė visi klubai, važiavo pirmos lygos atstovai, ten kaip supratau, ir visų klubų žaidėjus ten fotkino, filmavo video visokius. Iš esmės lygiai taip pat kaip OptiBet lygo. Ir labai, labai faina, nes paskui ir klubai gali naudoti tas nuotraukas ir iškart kokybė atsiranda. O augo su futbolu, tai čia tas, kur jauni, kaip LKL akademija. Taip, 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 taip. Jo, šitą girdėjau projektą, tai man labai patinka tas, nes šiaip trūksta tų futbole talentingų, naujų žmonių, kurie galėtų ir filmuotis, ir kalbėti, ir interviu, ir manau, kad tokie Robertas projektai... Vežiavičius štai taip. Dalyvavo tame projekte. Tai šitoje vietoje reik ir čia ir jaunimui šansas, ir užimtumas, ir populiarinimas, tai man, aš tarkim stebiu tą LKL akademiją, nes jau jie ten labai pažengia, tai nu, tikrai spūdingai dirba jaunimas, ir jo, stiprius projektus fainai. Daro jau. Tai kad ir man keista, kad pirma lyga to daro, o lyga nedaro. Aš norėjau pasakyti, kad ir pirmos lygos vadovas Aleksonis, jisgi atėjo iš krepšinio, tikrai tų idėjų atnešė ir būtent galbūt aš sakyčiau, lygų ir trūko tų socialinių projektų, tokių, sakykime, kažkokių, va, kas buvo ta, va, pirmoje lygoje padaryta, nes jeigu yra lyga ir pirma lyga, tai lyga turi visą galvą turbūt aukščiau būti, nes ir biudžetai, ir žaidėjų ta žinomumas, ir tu gali kitais žaidėjais žyminėsiais varijuoti visus tuos projektus. Tai pirma lyga man šiais metais va, tavo organizacijos tvarka tikrai paliko ir Aleksonis, prisiminat, matosi, kad atėjo naujas vadovas ir atnešė naujų minčių. Taip, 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 aš ir stebėjau socialinį medijų, tai man labai patiko ir storiuose tie balsavimai labai fainai pateikti, labai labai cool. Aš dar tokį klausimą, va, pirma lyga, aptibėta lyga, o jūs ir tada antra lyga. Manot, kad reiktų pakeisti tą seką kažkaip, nes labai maišo. Šiaip šitas dalykas, tarkim, kai aiškini apie futbolą nesekančiam žmogui ir tu sakai, kad, nu tai va, pirmoji lygoje, tu visą laiką turi pasakyti, kad antram tai pagal pajėgumą divizionę, nes, nu... O jeigu sakai apie antrą kažką, tai čia ta iš... Trečia, tai. O trečia yra ketvirta. Galėtų būti tada gal tiesiog B ir C. Kažkaip aš ir galvočiau, nes ar pavadint tada, nežinau, kad regiono lyga, kažkaip, nu, jeigu nenori ten ABC arba pirma, antra, trečia. Arba, pavyzdžiui, nacionalinė futbolo lyga. Tai prasme... kaip nepanašu. Championship'as Lietuvos. Bet maišo labai ir, vat, kaip sakai, kažkam bandai aiškinti ir tas toks turi kažkokius braižyti, kad čia yra šitas, tas pirmas, bet tas yra antras, o tas yra trečias, nors vadinas, kad jis antras. Jo, šitas... Taip, pala, iš pirmos lygos kyla į pirmą lygą kažkaip. Taip, tada klubą. Pagal iš pirmą. Antros kyla į pirmą. Nu jo. Bet antra yra čia... trečia. Nu, žodžiu. Taip, ką tik įsiaiškinu, kiek tai yra sudėtinga. Turbūt... Taip, galima įterpti dar kelis tuos klausimus, kurių esam neatsakę iš mūsų klausytojų ir žiūrovų. Tai kaip galbūt įsivaizduoja atsekantį lygos sezoną?
Aš čia dar... Kokie lūkesčiai, kiek komandų mano dalyvaus, nu, tai čia turbūt vėlgi jau esam atsakę, kad turbūt nereikia mėtytis 10 komandų yra tai, ko reikia opti beta lygai, bet šiaip, kaip įsivaizduojat tą kitą A lygos sezoną? Tai mano lūkestis toks irgi būtų, jeigu dar trumpam pasiliekant prie tos marketinginės visos pusės, tai būtų visai faina, kad lyga padarytų tą, ką padarė Alytaus Dainava prieš šį sezoną, tai yra fantasy. Dainavos ten buvo tikrai smagi tokia iniciatyva. Bandėjai žais, nes aš mačiau, kad bandžiau, yra, bet kažkaip nesusiviliojau pabandyti. Bandžiau ten pradžiai, bet aišku, ten formatas toks ganėtinai primityvus, bet kaip bebūtų, manau, kad įtraukė žmonės ir apskritai visas fantasy, manau, pritrauktų didesnį dalį žmonių, kurie, na taip, lyg galbūt mėgsta futbolą, kažkiek užmetakį, kaip ten vyksta, tuo labiau, at, pavyzdžiui, jeigu mato per teliką, kaip vyksta aptibeta lyga, tai galbūt fantasy pritrauktų dar daugiau žmonių sekt. Aš sutinku, kad to labai vienybės. Reikia. Nes aš pats, pavyzdžiui, man kiek siūlo visus premjero fantasy, sakau, nežaidžiu šitų dalykų. Ne, FIFA galim, sakau, bet šitų ne. Bet, pavyzdžiui, vat, aptibeta lyga, norėčiau. Man įdomu, taip. Nes aš kaip vėl sakau, domiuos daugiau to lietuviškų, tai toks, manau, labai geras edukacinis, pažint kitus klubus, žaidėjus, tai trūksta. Ir traukimas tos jaunosios kartos, nes būtent ta jaunoji karta yra išlepinta tų visų futbolų kompiuterinių žaidimų ir jie tikrai mažai kas eina, sakykime, į tą stadioną ir būtent tas per tą jų, sakykime, tą aplinką įtraukimas į lietuvišką futbolą. Tai ta pati, kad ir nu, iš savo patirties galiu pasakyti su čempionų lyga ar su Europos futbolo čempionatu, atrodo, taip nežiūrėtum gal ten visko, bet va, kai ten turi ten fantasy, paskui žiūri ten, kas ten kaip geriau sužaidė, įsijungi pažiūrėti žaidėją tam tikrą ir panašiai, tai galbūt irgi galima pritraukti papildomą kiekį žiūrovų. Aš dar vat iš irgi asmeninės pusės, tai aš šiaip futbolo ten taip pro pirštus domėdavaus ir kažkada, kai draugai pradėjo žaist FIFA, aš taip nežaisdau, pradėjau labai daug žaist, tada pradėjau domėti, žiūrėti ir tada kažkai nuėjom rungtynės, matros, su Slovėnais, kai du sužaidėm. Ir tada kažkaip užkabino, vat, kas stadione. Tai vat, atrodo, nuo FIFA realiai prasidėjo visas toks pradėjimas, vis giliau ir giliau domėtis ir dabar jau, va, mes sėdim čia. Ne, nu ką ir sakot, nu būtų tikrai tiem, kurie ar ne galbūt neseka tos lygos pastoviai, kurie galbūt nėra tame visame burbule, nu, tikrai būtų įdomu įsijungti Nevėžį ir pasižiūrėti, kaip tavo fantasy komandoje esantis Robertas Granauskas gina Nevėžio vartus. Jeigu, pavyzdžiui, dar būtų kokių nors prizų, kas, manau, irgi nėra labai sudėtinga padaryti, ten, kas savaitę vos negalima padovanoti marškinėlius ar kažką. Nu. Tu žaisti, Marūnai? A lyga turbūt žaičiau, į premjerą irgi ten kviečia, bet, nu, ne, nes... Tai tau lengviau, tu daug sužaidėjai bendravai, žinai, kokią... Mane sektumėt, ne? Kitais metais atsiranda, žiūriu, Arūnas Klimavičius pirmoji vietoj, kiekvieną savaitę, visais pasikalba, kaip čia formos, kokias nuotikos. Jo, ar pirktų, Arūnai, broli? Tai jeigu A lygų žaistų, tai jo. Vis tiek, įvarčių. Dar laisvas, tai. Įvarčių įmušę, ne, šiemet, tai taškų gautum pagal idėją. Tai, man atrodo, aš tas fantasy, jeigu aš teisingai viską suprantu, pirmą kartą turbūt atsirado prieš, nu, kažkas panašaus buvo padaryta, kai man buvo, prieš 20 metų buvo ten, prieš 20 metų vieną sezoną buvo, tai aš buvau, man atrodo, po trijų turų ten du ar tris įmušęs buvau, ten, mano, ten pradžia buvo geriausia ir ten turėjau daugiausiai taškų, kas čia, man įimdavo. O čia kur, kokioj lygoj? A lygoj. A lygoj buvo, ten panašus buvo, žinokit, truputį vėliau galėsit pasidomėti, buvo tu žaidėjus išsirinkį, gauni užimuštus įvarčius, mes apie tai kalbam, tą fantasy. Taip. Geras, ta prasme, tai buvo prieš 20 metų vieną sezoną padaryta, kas, vat, sakykim, tas, ir aš ten pradžioj daugiausiai taškų neždavau per pirmus 5 turus. Tai vieni metai buvo čia tas, vat, toksai, va, kur tikrai internetas tuo metu atsiradęs, atsimenu prie savo to didelio kompiuterio sėdėjau, ten jis žiūri. Savo save pirkau. Prieš 20 metų tas buvo lygoje. Tai, o iš futbolo pusės tada kitas sezonas į šį klausimą, manau, kad labai bus įdomi turnyrinės lentelės vidurys, nes matau, kaip Šiauliai komplektuojasi. Taip, dar pabandysiu išvardinti, kas kovos dėl Europos, sakykime, dar truputį sausį bus geriau matytis, bet įdomu, kokia Sūduva, ar dėl kokia išlaikys Sūduva, tai ar dėl čempionų kovos, ar nueis į tą grupę, kur dėl Europos, nu, noris tikėti, kad dėl čempionų kovos, nes įdomesnis čempionatas būtų, tai šių metų, sakykime, prizininkai Kauno Žalgiris, Panevėžys, Hegelmanai stiprinasi, Šiauliai prisideda, Riteriai nemanau, kad turėtų atsilikti, tai va, visos šitos komandos bus labai sunku prognozuoti prie teisingos selekcijos tų žemesnių,
kas Europoje žais, tai manau, kad va ta va, dalykas kitais metais bus labai įtemptas ir futbolo klubų laukia labai įtemptas transfer langas sukomplektuoti teisingą komandą, nes tikrai bus labai daug svarbių rungtynių, nes žais neaišku, ar antrą vietą prieš šeštą, ar ketvirtą prieš penktą, neaišku, dar kurio vietą ir tikrai bus labai įdomus tas vidurys. Tai vat būtent čia yra šiek tiek dar sudėtinga atsakyti, kokį įsivaizduojam tą sekantį sezoną, nes paprasčiausiai dar neaiškus komandų veidai. Tai... Kai kurie matomi to tie ėjimai, sakykime, ir kokius tikslus bus statoma, bet kiek va, tenka su futbolininkais bendrauti ir šią savaitę irgi tikrai dėko daug. Tai matau, kad tikrai komplektuojasi ir dėl Europos bus tikrai labai didelė kova. Ir šiaip manau, kad bus įdomus sezonas iš gerosios pusės. Jeigu ten būdavo keli metai, kai būdavo ten visokie skandalai, bankrotai, lažybos ir panašiai, tai manau, kad... Tų įdomiųjų dalykų nelabai tikėtina kitam sezone, fingers crossed, o šiaip bus įdomu, jeigu ateis dvi naujos komandos, tai bus įdomu vien jas stebėti, kaip dabar buvo įdomu stebėti tas keturias naujas komandas, žiūrėti, kaip išsilaikys tie du klubai, kurie liko lygoje. Tai. Aš tik gal tokį svajoklišką, bet jeigu kitais metais lyga... finišuotų taip, kaip finišavo šiemet kova dėl išlikimo, kur praeitą podcastą minėjo, kaip 79 minutė pozicijos turniniai buvo, kaip 84, jeigu taip kova dėl titulo užsibaigtų, tai būtų kažkas tokio. Kaip pirmoji lygoje buvo prieš du metus, kai keturios komandos beros galėjo paskutiniam turėjo laimėti ir ten kaip Panevėžys laimėjo ir ten keitė situacija, Dainava pirma, Dainava trečia, ten Panevėžys taip, tai jeigu taip finišuotų kitais metais lyga, tai būtų fantastika. Užtektų turbūt, jeigu ta kova būtų dėl, pavyzdžiui, tos paskutinės vietos Europoje, jau būtų gerai. Tarkim, ketvirta, penkta vietos, jeigu ten kautųsi dar, ten, tarkim, nuo trečios iki šeštos vietos, pavyzdžiui, kas paims tą paskutinį ten biletą. Bet aš manau, kad visai realu, jau šiemet teorinių šansų Hegelmanai turėjo, tai dar prie geresnių komplektacijų kažkas gal šaus ir žia, gal ir šešios komandos kovos dėl tų keturių auksinių vietų. Nes kad dėl čempionų būtų ta atkakli kova, labai daug reikia iš... Vienos komandos turbūt, mes kalbam apie Sūduvą dabar. Taip, nu, čia sakau, toks po trijų metų gal ir manoma, bet būtų kažkas tokio. O šešetukas, manau, kitais metais, nu, jeigu kažkas persijungs, tai tikrai bus įdomu. Tai kaip Arūnas ir sakė, kad turbūt bus rimta kova, tai. Taip, ir ta OptiBet lyga, na, nenorėkim, kad jų paskutinio turą visur vienas taškas lemtų, nes vis tiek to ir šių metų OptiBet lygoje ir kovojo, ir tikėjosi ir šešta komanda, ir penkta, kad paklius nėra taip, kad jau rugsėjo visi nurašo, ar ne, visi tikisi ir to taško norėjimas visą laiką paskutinėse, nu, nėra taip. Taip, ir... nu, kažkas turi likti paskutinį, kažkas turi likti ketvirtį ir penktį, bet norėtųsi, kad toliau žingsniuotų tiek komercinę prasme, tiek marketinginę ir komandos vat, toliau stipriai dirbtų ir kryptingai, vat, kaip matom, Hegelmaną, Šiaulius, aš labai dėl Šiaulių džiaugiuosi, kad ateina, nes kryptingai, tendencingai dirbantį komandą pasiekė savo tikslą ir nenorėčiau, kad jie labai nušoktų nuo savo kelio, tai yra žaidėjų auginimas, savo resursas, nes man tas žavė, aš ten vieną žmogų žinau, kuris dirba administracijoje ten, tai kiek girdžiu, kaip ten visas tas požiūris yra, kad mes turim turėti savo, turim auginti, neskubėti, tai man labai gražu, nes aš už tokį futbolą Lietuvoje, kur tu turi savo kelią, o ne tiesiog mėtais vieną sezoną įmeti pinigų. Na, kaip praeitą podcast ir sakiau, kad nu, turi kryptingas į viršų kilimas, o ne vieni metai geri, o kiti blogi ir visi vėl galvas nuleidė. Tai manau, Šiauliams dabar ir nėra svarbiausia tas, kad kovo dėl aukščiausių vietų, manau, kad reikia dabar taip tendencingai po truputį kilti viršų, nereikia iš karto užsigrobti, kad čia mes norim ten top 4 eiti pirmą sezoną. Aš įsivaizduoju, jeigu Šiauliai atėjo į OptiBet lygą kitame sezone, sugebėtų pademonstruoti kažką, ką šiemet pademonstravo Hegelmanai, tai jau būtų superinis pasirodymas. Taip. Čia tikrai ne kiekviena komanda sugebėjus pereiti ar ne į tą lygį taip sugeba. Aišku, turbūt Šiaulių atveju tą padaryti bus sudėtingiau, nes dabar kartu šiemet atėjo 4 klubai iš pirmos lygos. Tai automatiškai, na, sakykime, šiek tiek lengviau galbūt buvo tą padaryti, bet kokiu atveju turbūt tai turėtų būti savotiška siekiamybė. Nu, aš manau, kai bus jau vasario mėnesį sudėtis, tai galėsim kiekvieną savo turnyrinę sudėliot, kaip jinai sudėlios, jau po sezono pasižiūrėjo. Dabar dar paekspertau. Aš šiai dienai dėčiau Šiaulius, kad baigs septinti. Aš irgi sakyčiau, kad septinti turėtų būti. Tu labai patenkinamas ir geras rezultatas. Bet čia toks, jeigu žiūrint jų kryptingą darbą, o be sudėties. Arūnas yra pasiruošęs pažvelgti į A lygą per skaičius,
tai instat kažkokie skaičiukai, tai Arūnai tavo solo partija. Aš norėsiu, kad prisijungti, nes tai yra 23 lapai pirmie skaičio ir vakar tai sėdėjau, bandžiau atsirinkti. Ir Rokui Pranaičiui rinktinės analitikui norėjau padėkoti, kad man atsiuntė pasidalino šią medžiagą, tai vakar sėdėjau, apsibraukinėjau ir pradžiai pereisim per komandas, o po to link žaidėjų labai neišsiplėsiu, nes skaičių daug gal čia. Ir šiaip turbūt galima iš karto tokį akcentą uždėti, kad tie skaičiai galbūt ne visada yra visiškai tikslus, žvelgiant į instatą, tarkim, va, kad ir dabar kalbėjom ar ne su Benediktu važiuodami čia į studiją, kartais statistikoje tie dalykai tokie, nu, kur šiaip nėra tai gerai, tarkim, kaip ir kalbėjome, žaidėjas išneša kamuolį, ar ne, iš baudos aikštelės, ten priekyje kažkur, jisai mušė bet kur, priekyje yra puolėjas, jisai tą kamuolį priėmė. Tai jam čia yra įrašomas tikslus perdavimas. Nors taip. Kur šiaip nu, netitinka to realaus vaizdo, nes tai nebuvo perdavimas. Na, arba du centro gynėjai, vienas duoda vienam centro gynėjai ir visą laiką tikslus perdavimas, tai ka... o kitas centro gynėjas pradeda ataką ir kas antrą padaro, ne kas antrą, iš 5-4 padaro, tai pas 80% perdavimo tikslumas, pas kraštinį kitą centro gynėjo 100% perdavimo tikslumas. Taip, dėl to čia, tikrai taip, treneriai... Ir visur su statistika turbūt neatspindi pilnai realybės, tai čia irgi reikia suprasti. Čia būtent treneris turi žinoti, kurie atitinka, sakykime, kuriuos rodiklių žiūrėti ir netgi per tą prizmę žiūrėti, ar tai perdavimas paprastas ar sudėtingas. Tie raktiniai perdavimai turbūt. Raktiniai, taip. Dar daugiau, sakykime, to popso yra tuose balose, kur instato futbolininkas gauna, aš tikrai nesuprantu, kaip vartininkai vertinami, ta prasme, aš bandžiau žiūrėti ten skaičių pilną, ta prasme, nes dar va tuos polėjus, ten Hugo bus, aišku, automatiškai pirmas, sakykime, taip, bet va, yra tokių, va, sakykime, kur ten, kaip vartininkai, kuri, nu, tikrai labai sunku bus yra nuspręsti. Todėl einam prie komandų, kavą pasižymėjau, kokius skaičius va įdomesnius, sakykime, apie įvarčių įmušimą, kad rungtynės buvo suskirstytos į šešias atkarpas nuo iki 15, 30, 45, 60, 75 ir 90 minutės. Ir būtent pasižymėjau, kad Sūduva netgi 30% įvarčių muždavo nuo 75 iki 90 minutės. Tai šiais laikais tikrai ir apskritai daugiausiai įvarčių, 25% visos lygos yra mušama paskutinėse 15 minutės. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad komanda turi būti ir fiziškai galinga, kaip Sūduva Žalgiris, kur vargina, bando iki galo tiki, kad į tą įvartį pelnis ar išplėš tuos taškus ir gale tų rungtynių, tos silpnesnės komandos, galbūt vyresnių, daugiau galbūt netaip pasirengime dirbė, jos pavargsta ir būtent tada yra pelnomas įvartis. Ir dar įvarčio aš išskyriau dar Riterius, kad tik tai tris įvarčius mažiausiai lygoje įmušė atsiprašau, turbūt per šalės. Tik tris įvarčiai nuo nulinės minutės iki 15, visos kitos komandos, jie matau, ir 10 mušė. Riteriai, na, turbūt sunkiai įsivažiavo šį sezoną ir toks žvalgybinis gal pradžio futbolas, kad tik tris įvarčiai pelnyti per sezoną tikrai labai mažas rodiklis visos lygos fone. Apskritai, Riteriai, ypatingai antroje sezono pusėje, mes kalbėjom apie tai, kad ta žaidimas kaip ir pagerėjo, kad, sakykim, pradėjo rinkt taškus, bet tų įvarčių tai nemušė. Ten buvo sausra ilgą laiką ir tik paskutiniam turė ten po to sprogo. Po to labai teisingai lūkį pastebėta bus vėliau kiti duomenys, kur irgi su Riteriais atkreipiau dėmesį, truputį įlysim ir tą dalyką. Po to toks įdomus man buvo įvarčiai įmušti iš vidutinės distancijos. Tai įdomu, kas iš toliausiai mušė, tai 11 metrų vidurkis, 11,6 Žalgirio pirmoje vietoje, kad, nu, kaip ir toliausiai atrodo. Mes tikrai ir iš už aikštelės ribų 10 įvarčių įmušė, kas yra tikrai daug. Už juos Hugo, daugiau. Gamakovas, Uzėla, berods. Už juos tik Panevėžys 14 įvarčių įmušė daugiau iš už aikštelės. O arčiausia linijos 3,4 metro vidurkis. Atspėkit, kuri komanda. Arčiausiai. Nevėžis. Šarčiausiai mušė. Po kontratakų ten uždarimai dar. Tai... Kaip mano draugė sako, standartiniai tie aptuvėta lygos įvarčiai, kur damušo. Taip. Ir atmušė prie vartų buch. Tai žvelgiant į 11 metrų baudinius, tai Dainava ir Hegelman klubas mušė po 8.
daugiausiai A lygoje. Dainava ten sezono pradžioj mušė ir mušė. Matulevičius kaip stovėjo prie 11 metrų žymos, taip stovėjo. Iš 8-7 įvarčiai pelni, 11 metrų būdiniai pelnyti. Hegelmin Litauen iš 8-6 įmušė, o paskutinį vietoj... Kas Lukai? Kas mažiausiai mušė 11 metrų būdinių? Tai Kauno Žalgiris. Kauno Žalgiris. Kad į mane rodai, tai turbūt. Nes dabar permušė, kad rimtai. Jo, tik tai 4 11 metrų būdinius mušė ir 2 įmušė. Tai... Tik 4. Tik 4, jo. Nu, nežinau, gal teisėjai turi nusiskundimą ar ką, bet, bet tik tai 4, taip. Arba nemoka daivint. Jo. Jo, ir... Uždaivus raudoną kortelę tada gavo hotelę. Įveikė. Kitas įdomus kriterijus yra, kiek buvo atlikta perdavimų, kad įvartį pelnyti, vidutiniškai kiek perdavimų. Tai šioje vietoje ir pagal laiką, kiek kamuolį kontroliavo iki įvarčio vidurkis pelnyto, tai šioje vietoje nedaug, bet pirmauja Sūduva, jiems įvarčiui vidutiniškai užtekdavo, reikdavo 9 perdavimų, po 9 perdavimų įvartis būdavo pelnamas, antroje vietoje Žalgiris. Tai aišku, tos komandos, kurios daugiausiai kombinuoja, realiai, kurios turi didžiausią iniciatyvą, tos ir bus parodys va šitą, geriausią rezultatą, tai po 9,2 ir 8,8 perdavimo reikėjo atlikti klubams, kad pelnytų įvartį. O paskutinėje vietoje Nevėžis, kuriam reikėjo 1,2 perdavimo, tai ten arba perimtoj muždavo, ar vieną išvedą ir kitą sekantis įmušą, tai, tai kontratakos ir natūralu, kad... Na, neapsisunkino, žodžiu, labai Nevėžis. Paprastos atakos būdavo. Žaidžiat, kombinuojat jūs, čia va, užtenka mažiau nei 2 perdavimų. Taip, daugiausiai smūgių atlikdavo Žalgiris, 18 vidutiniškai per rungtynės. O čia geras, būčiau sakęs, kad Panevėžys. Antroje vietoje Panevėžys, 15 smūgių, teisingai. Trečioje vietoje Kauno Žalgiris, 14, Sūduva 14, tai Benediktai taip, Panevėžys tikrai daug smūgių atlikdavo. Nes muždavo labai daug, bet labai mažai muždavo, taip atrodydavo procentaliai ta realizacija. Atrodo, būtent kaip žaidėjai individualiai bando daug padaryti, po to matysim prie individualių žaidėjų statistikų, man labai patinka, kad jūs kaip įsiterpėt, kai kurie po to duomenys sutampa su tuo mano pastebėjimais. Jo, kai individualus, nu, Panevėžys daug Brazilų, kur bando apvesti, ant savęs imti, tai va tokie va daug ir bando tų smūgių padaryti, tai natūralu, kad vėliau ir parodysiu ant žaidėjų tai, kad mes taip patvirtins. Kampinių daugiausiai kėlė Žalgiris po 7,2 rungtynės, antroje vietoje Riteriai, Sūduva, Panevėžys. Į nuošalis dažniausiai patekdavo Panevėžys, na, Polėjai turbūt labai norėdavo dažnai atsidengti ir to perdavimų išvesti vienas ant vieno be mažo to perdavimų, žemų perdavimų skaičiaus. Šiaip buvo sezono metu ir ne vienas įvartis, kurio Panevėžiui neužskaitė dėl nuošalių ir ten atsimenu labai daug ir diskusijų įvairių būdavo, kad kartais net ir peržiūrėjus net ir nebūdavo ten tų nuošalių, tai čia toks. O kas kampinių mažiausiai kėlė? O, grįžtama atgal. Mažiausiai kėlė Nevėžis po 3,4. Tikrai, va, žiūrint tos duomenys, labai panašu viskas į lentelės, kur yra, kaip lentelės baigėsi, tikrai yra labai daug panašumų. Turėjo omeny pagal turnyro lentelę? Pagal turnyro lentelę. Tikrai yra labai panašu. Ir va, būtent tokius va, atkreipi, kai kur, va, kur kaip Nevėžis, sakykime, antroje vietoje. Tokius va, atkreipi, kur sakykime, pasistebėjimai. Ir va, apie Riterius, va, aš dabar, va, kaip Lukai, tu ir minėjai, va, einam prie kito to, tai yra perdavimai į baudos aikštelę. Tai, nu, aišku, pirmoje vietoje yra Žalgiris, vidutiniškai 42 perdavimai, o antroje yra Riteriai, kur tikrai daug perdavimų būdavo aikštelė, 308 antra vieta. Ir taip pat yra raktiniai tie perdavimai, kur yra aštrus. Tai pirmoje vietoje faktas Žalgiris yra ir antroje vietoje Riteriai. Bet, Lukai, kaip tu ir minėjai, kad Riteriai tikrai išgyveno įvarčių sausrą ir... Perdavim būdavo, bet, na, Riterių šiais metais polėjai tikrai neblizgėjo, pavadinkime, ir nors perdavim būdavo, būtent va, tas va, dalykas turbūt, kad tokio polėjo tikro lyderio šiais metais neturėjo Riteriai, lėmė tai jų vietą, lėmė tai, kad galim pagal statistiką, mes matome, kad perdavimų tai buvo, bet tenais nebuvo tokio žmogaus, kuris iš kabino spręsdavo, apsisukdavo, įmuždavo, uždarydavo, netgi aukščiau praleidau ir perdami iš krašto, jų labai daug Riteriai padarė. Nes šiaip tai... turbūt žiūrint į Riterių žaidimą, tai nesvarbu prie kurio trenerio, bet visą sezoną tas žaidimas per kraštus ir buvo pagristas, ten Aleksandras Levšinas, Valdemaras Borovskis, na, pastoviai tose atakose ir tie perdavimai tikrai dažnai kokybiški ir tas turbūt va dabar ir atsispindi toje statistikoje. Taip, ir
Einant prie dvikovų, tai geriausia procentą tiek ant žemės, tiek antrame aukšte turėjo Panevėžys. Jie daugiausiai dvikovų laimėjo 53 procentai, ten labai mažas skirtumas nuo 53 ir poina po procentą realiai žemiau visos komandos, bet tai labai daug lemia. Ten vien, būtent dvikovose tai yra 1-2 procentai, jau 52-48, tai greičiausiai 52 procentus laimėjusių komanda laimės tas rungtynės. O dabar eisime prie... Atsiprašau, prie individualių žaidėjų statistikos ir čia turbūt klausimų nekyla, kas pagal tą instant indeksą pirmoje vietoje, tai Hugo Wiedemondas, tai atsiplėšęs tikrai nuo antroje vietoje Džibrilio Džav, trečias Kerla. Džibrilis antras? Džibrilis antras, taip, nu, nėra mano mėgstamiausias futbolininkas, bet ir... Supratom tą iš pirmo podcasto, bet šiaip, nu, toks nu, nustebinęs, sakyčiau, ganėtinai. Aišku, gynėjas, daug tikslių perdavimų. Jo, po to turbūt... Klaidelių įvarčių primušė, tai... Yra, taip, įvarčiai daug lemia, gynėjams labai prideda tų balų, tai... Tai ir sakau, čia ne visą laiką reikia būtent žiūrėti tuos indeksus ir būtent treneris žymiai daugiau mato viduje ir turi matyti. Tai čia toksai man popsinis dalykas, sakykim, bet... Na, bet turim duomenų čia... greitai, permetam visus futbolininkus, tai... Ketvirtoje vietoje Gorobcovas. Kas trečias palauk buvo? Trečias Kerla. Ketvirtoje vietoje Gorobcovas ir penktoje vietoje Liubi Savlevičius, jeigu bendra A lygos penkių geriausių pagal instat indeksą. Tai trys gynėjai, ne? Iš jų, taip trys gynėjai. Trys gynėjai, kurie mažiau muždavo, bet tikrai gynėjams labai svarbu yra tuos... Ir irgi daug laimėtų mikrodvykovų, man atrodo, čia... Turbūt daugiau, taip, jie yra fiziškai galingi, taip. Sekantis dalykas, tai futbolininkas, kuris dalyvavo daugiausiai atakų įmučiant savo komandos įvarčių, tai čia praktiškai dvigubai lenkė. Tai vėl Wiedemondas. Wiedemondas 47 atakose dalyvavo, kur buvo pelnytas įvartis. Antroje vietoje Maikas Tikėjai iš Kauno Žalgirio yra 25, tai vidurkis 1,4 įvarčio, prie kurio jis dalyvavo per rungtynės, tai čia Tai, labai geras rodiklis. Žalgiris statistika kėlės, kad kai Hugo dėl kortelių nežaidė, su Panevėžiu, man atrodo, kad jeigu Hugo nežaidžia, tai ten tos ne, ar 50 ar 70 procentų nelaimi rungtynių. Tai va, netgi sekantis tie raktiniai perdavimai 76 atlikti, kai antroje vietoje kėrėme yra 47, tai vos ne dvigubai lenkia netgi ir šioje vietoje pagal tuos gudrius perdavimus, po kurių galima pelnyti įvartį. Taip pat apie 30-40 procentų lenkia į aikštelę perdavimą antroje vietoje Čioko iš Kauno Žalgirio. Įdomu tai, kad va, perdavimą iš krašto pirmoje vietoje yra Čioko, kuris vidutiniškai atlieka po 5 perdavimus, bet dar va čia atkreipiau dėmesį, kad daugiausiai perdavimų, nors bendroje statistikoje nėra daug, tai bet po 6 perdavimus Klaudijus Upstas atlieka vidutiniškai, kiek žaisdavo ir Aurimas Raginis per rungtynes 8 atlikdavo. Tai reiškia, kad nu, Hegelmanų labai pastatytas žaidimas yra iš kraštų perdavimai. Nu, jie ir turi tikrai, Aurimas Raginis tikrai turi gerą perdavimą. Ir Klaudijus dažnai matėm, ypač sezono gale, kai jis toj formui, sakykim, buvo daug atlikdavo perdavimų iš krašto. Toliau daugiausiai perdavimų, va, toks išskiriau į nuošalės poziciją, kas atliko. Tai atliko Pavlovskis Riteriu, sakym, bandydavo dažnai ieškoti tų atsidengimų už to, bet galbūt poliai per nevertindavo savo. Tai va čia savo. Kieno problema, ar Pavlovskio, kad per vėlai perdavimą duoda, ar kad poliai nespėja tiesiog? Čia dvi problemos yra poliai. Gal problema, kad nėra poliejų tiesiog. Problema ir polime taip, kad per dažnai galbūt įlenda ir, o galbūt... Antroje vietoje įdomu Kerla, kuris daugiausiai perdavimų į nuošalę daro iš viso kiek perdavimų padaręs, teisingai. Tai toliau einame apvedimai, va irgi įdomus... Sėkmingi driblingai, ar ne? Sėkmingi apvedimai, sėkmingi driblingai, tai pirmoje vietoje yra daugiausiai darė Hamuličius, antroje vietoje Elvelto, trečioje Otele, ketvirtoje Wiedemondas, penktoje Simonas Urbys. Tai tikrai tie futbolininkai individualiai stiprus, jau tai esi individualiai stiprus, tikrai bandai tuos apvedimus ir padaryti. Wiedemondas turbūt būtų aukščiau, bet jį dažnai puldavo prie jo 2-3 varžovai. Taip. Ten jau vėliau sezono taip, metu ir prie Hamuličiaus ne vienas stovėdavo. Bet Wiedemondas labai protingai, tada tie yra raktiniai perdavimai, jeigu tu atlieki perdavimą. Tai čia yra labai, nu, Wiedemondas labai... Ja.
super top klasės futbolininkas, kuris sugeba ne tik apvedimus ir daryti, kai matome statistikų, bet ir tuos perdavimus, sakykime, tai ir atakose dalyvauti. Tai čia yra... Aš pasigirsiu, gavau Hugo Maike. O jūs tadai buvot stadione su Hugo kaukiam? Ja, ten jau, kiek jūsų, koks 10, ane? 10, ką galvoju. Tai dar parungtynių dabar, kai buvo su paskutinė, su Džiugu, tai dar su palinkėjimu jam tokią įdavę mirgį, kad turėtų, tai vienu žodžiu, jo, ir marškinėlius turi su parašu. O bus plakatas Hugo pasilik, ar? Tai turėjom, bet ten prastai padarėm, tai nekėlėm. Ar Vilniuje, kur nors iškėlė, kokiam ledę? Jo, buvom, bet tada, gal rulonas rungtynės ir mes kažkaip žiūrėjom, prieš rungtynės iškylo, paskui ieškojom, nebeliko. O gal kaip Kaune buvo Šarui, Šarai pasilik, ten didžiulis mieste, ne, kaip nors. Biudžetai netokie, savivaldybė nelabai turbūt palaikytų šitą, bet... Ir dabar greitai pereinam prie futbolininkų, kokios pozicijos po 5 labai nesiplenčiate detalės, dėl vartininkų tikrai man ten visą laiką buvo klausimų, bet faktai rodo, instatas rodo, kad pirmoje vietoje Duka, antroje Gertmanas, trečioje Vitkauskas, ketvirtoje Mikelionis ir penktoje Kardumas. Nors aš pažiūrėjau... Vitkauskas pratėsė kontraktą su Riteriais, Kardumas paliko Sūduvą. Labai gražios Kardumo nuotraukos buvo, kur rungtynės Makabi ir pilnas stadionas. Ir aš žiūriu, dar va, tas pats Ignas Plukas, Super Saves 309, tai čia daugiausiai, nu, daugiausiai išskyrus Nevėžio, kur ten tikrai reikėjo daug gelbėti. Irgi va, tas va, tikrai yra, į tą penketuką tikrai daugiau vartininkų pretenduoja, bet, na, bet, sakau, popsinis dalykas, bet, na... Jo, bet Duka, pavyzdžiui, sezoną galia tikrai žvėriškai atrodė. Šiaip jo, teisybės dėliai... Traukė Sūduvą ir kitose rungtynėse su daug klausimų buvo. Baudinė trėmėm, atrodo. Buvo daug klausimų, kodėl Gertmanas sėdo, bet turbūt čia atsakymai. Taip ir klausimų, kam tas Duka, jis ten jo registruoti negalėjo kažkaip, jis nežodė. Taip, ilgą laiką. Net nežinojo, atsimenu. Bet irgi čia būrino ta filosofija, jeigu išleido vieną kartą, tai realu, kad nekeis po rungtynių ar dviejų. O, pavyzdžiui, Gertmano irgi yra statistika, kuri geriausia, sakykime, tarp visų vartininkų, tai yra veiksmai, kuriuos jis dalyvavo, tai išėjimai, pasaugojimai, ar 98% iš 63 veiksmų, jisai 62, tik vienas iš 63, tik vienas veiksmas buvo, kur, sakykime, užminusuota, sakykime, toj pačiam Dukui, tai yra iš 25-21, 84%. Tai tikrai tas vartininkų labai specifinis dalykas, čia tie labai čia tokių niuansų reikia ieškoti ir man labai sunku pasakyti, kaip vertina, nes kitose futbolininkų pozicijose truputį aiškiau, sakykim, gal, bet yra nuokrypių, bet aiškiau. Tai kairysis gynėjas Bopesu, antroje vietoje Hugo Figureido, trečioje Slavickas, ketvirtoje Čerkauskas ir penktoje Pavlika iš Bangos. Tai čia geriausiai kairi gynėjai. Dešinėje Saulius Mikoliūnas geriausias, pagal instato indeksą antroje Karamarko, Jefremovas, Paveličius ir Markas Beneta penktoje pagal instato indeksą. Karamarko man irgi iš karto. Gal dėl to, kad mažai žaidė. Jo, jis šiaip labai... Minučiai tik tai aš beveik 900 minučių. Jo, tai 822 minutės, tai čia labai mažai tame kontekste, tarkim, lyginant su tais, ką minėjai taip pat. Mes pamatysime, Rudysena bus penketukė, kuris pirmą sezoną dalį, tai tas indeksas išlieka ir, sakau, popsinis čia toks variantas, bet... Jo, bet Karamarko antras man šiaip taip neturėtų jis ten būti, lyginant su kitais penketuko žaidės. Mes emocinių lyderių. Centro gynėjai, tai kaip ir minėjau, Džibrilis Džiav pirmoje vietoje, antroje Kerla, Liubis Avlevičius, ketvirtoje Rudinirsenas, kuris žaidė tik pirmą ir po Europos taurių jis buvo nusiųstas į antrą komandą ir ten buvo bandama surasti jai komandą. Na, nebepasitikėjo treneris po Europos šio futbolininku ir būna tokių dalykų, nieko nepakeisi. Penktoje vietoje Živanovičius ir aš pasižymėjau čia Živanovičiaus perdavimų skaičių 94% perdavimus atlieka teisingai ir kaip ir pradeda takos, tikrai perdavimų tų, sakykime, procentas labai geras. Toliau atraminis futbolininkas, kur nu, pradeda takas, tai Gorobcovas. Tai apskritai Gorobcovas, aš manau, tai vienas iš geriausių futbolininkų apskritai Lietuvoje lygoje žaidžiančius, tikrai labai protingas, labai aukštą lygį demonstravęs futbolininkas ir bendravęs su Sūduvos štabo treneriais, ta prasme, tai sakė tikrai ta mintis, tavo runai, tai
kad tai yra labai aukšto lygio ir, ir na, klausimas, ne tai, kad klausimas, ką Lietuvoje veikia, bet, bet tikrai tai yra labai aukšto lygio futbolas. Šiaip labai didelis klausimas, ar liks. Taip, ir perdavimų procentas atraminių saugų 92%. Tai iš vidurkį 78 perdavimai 72 tikslus, ta prasme, kaip atraminių saugų, kuris tikrai aš mačiau, kad ir daug ir tą priekį žiūri, ne tik tai atsilošinė atgal. Tai 1-8 rezultatyvus perdavimai, tai čia irgi daug ką pasako. Taip, kad... tai kiek dar buvo bandymų tą procentą numušę, tai 92 procentai aš nematau, pas ką būtų aukštesnis, tai tikrai kaip atraminių čia yra labai aukštas lygis. Antroje vietoje tarp atraminių yra Uzela, trečioje Sirgetas, Karašima ir Kazaronis iš Panevėžio. Sirgetas gal nelabai atraminis turbūt, bet... Na, su, čia taip su... Aš irgi pritariu, kad neatraminis jisai, bet centrum defensive midfielder, tai sakykim... Taip, kairis saugas, tai čia tas atakuojantis turbūt būtų. Čia Hugo Videmonas faktas, Abrahamas iš Suduvos. Irgi minučių žymiai mažiau sužaidė, sakykime. Azumendi, ketvirtoje Hamuličius ir penktas yra Vaitkūnas. Na, kuris, sakykime, kaip ir gynėjas, bet per visą liniją... Jis vingeris. Jo, jo, tai, tai, tai ir va, Videmono vidurkis... apie tos vidurkius jau minėjau asmeninį statistikoje. Dešiniu saugu Kerėme antroje vietoje Keisukė Honda. Kuris Kerėme? Du yra. Žalgiris. Žalgirio. Taip, antroje vietoje Honda, nu, ten sužaidėsi 455 minutės, bet aš jau kaip teko stebėti, jo jisai kamalių nepraradinėja ir aš būtent pasibraukiau, jo procentas yra 88, kaip atakuojančiam futbolininkui, procentas tikslių perdavimų yra 88 procentai, tai jis atliko tikrai daug tikslių perdavimų ir į priekį, ir aš mačiau ir Vilniuje žaidžiantį, tai tikrai paso kultūra pasina tas ABC mokyklos, ta prasme, nu ten yra aukščiausias lygis, ta prasme, jis užsiblokuoja, apsisuka. Mes ir pastebėjom kažkaip, kad nu, jisai klaidų praktiškai nedaro. Taip, jisai nebėga, nėra ten greitas, nedaro tų sprintų po 30 metrų, bet ta paso kultūra, tas matymas aikštės, tai čia yra... Atimt kamulį irgi ten jisai... Taip, jisai arba bauda, arba jis apsiveda, atlieka perdavimą, arba jis suvauduoja. Taip, jis nėra ten, nesinešioja po visą aikštę, bet... Šioje vietoje tikrai, ir va čia matosi statistikoje, trečioje vietoje Sarpongas iš Panevėžio, Niuadzi Suduva ir Čioko iš Kauno Žalgirio. Atakuojantis, na, kaip ten ir buvo ir Gratas, galbūt greičiau atakuojantis, bet nu, čia buvo taip sunumeruota, tai... Atakuojantis centro saugas. Atakuojantis centro saugas, tai Onazi iš Žalgirio, kuris išvažiavo į Turkiją, vėl... Taip, jis teko stebėti gyvai, tai man paliko labai didelį įspūdį jo ramumą su kamuliu, jo aikštės matymu. Jis kartais atrodo, kad mato visą situaciją iš viršaus, kaip būna, kaip sumpiumpiu, tiek iš drono. Ir tau atrodo, tu žinai, tai paprasta, kaip futbolą žiūri, žmonės gėpsi suk čia, na, ir atiduok tą kitą, bet kaip tu aikštėsi ir tu, tau pulsas 180, tu čia pamatėjai perdami, duok perdami, tu žinai, kas už nugaros yra, tu kartais atsilošė, nors čia laisva buvo. Ir jo tas matymas, ta prasme, aš tikrai, čia yra vienas geriausio lygoje žaidusių futbolininkų apsirktai, va tavo prasme matymo, to futbolo supratimo, taip, jis galbūt tas A lygoje, sakykime, jo šiek tiek motivacija ir numušė, bet tai, ką aš mačiau, man tai didelį labai įspūdį padarė. Su savo no-look perdavimus dar. Taip. Tikrai aukšto lygio žaidėjas. Taip, na, antroje vietoje Otelė, trečioje Kuklys, kuris puikiai grįžo, sakykime, pradžios sezono, jis nebuvo tas futbolininkas, kuris, bet trečioje vietoje Kuklys, ketvirtoje Elvelto ir penktoje Maktarašvili iš Hegelmanų. Polėjai, Nkololo, irgi nustebino, kad perdavimų procentas 86, taip, Polėjas daug netlieka perdavimų, bet aukštas labai procentas. Antroje Silvestras, trečioje Maikas, ketvirtoje Bobo Suduva ir penktoje Marusičius. Tai sunstatu tiek. Einam toliau prie daug skaičių, labai daug, tai reikėjo pasėdėti atsirinkti ir galbūt sausa informacija, bet vieną kartą metuose galima apžvelgti. Taip. Turbūt susidaryt tokį vaizdą ir va, kaip ir šiek tiek palyginom, ar ne, ar tas atsispindė aikštė ir turbūt vis tiek daugumoj panašu. Tikrai yra tų panašumų, reikia suprasti, kuriuos skaičius žvelgti ir
iš tų masės skaičių tikrai galima atsirinkti ir įvertinti kai kuriuos futbolininkus ir jų stipriasias savybės. Optibet lažybos. Optibet lažybos. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ką, turim turbūt Optibeta lygos nominacijų, ar ne? Jo. Galime jas paliesti. Čia jau Benediktas Petkus pasiruošė. Turim 11 nominacijų, apie kai kurias jums trumpai sakiau. Bet dauguma nesakiai ir bus surprizas. Dauguma nesakiau. Tai va, kaip tik pradėsim nuo metų surprizas. Arūnas pataikė labai, labai gerai. Tai čia pora žaidėjų ir pora komandų įtraukiau šitą nominaciją. Tai Danas Šimkevičius, Nauris Petkevičius, apskritai Kauno Hegelman ir Marijampolės Sūduva. Ar turit savo variantų? Jeigu neturit, tai balsuojam ir tada išrinksim. Metų surprizas. Turbūt pats pirmas, šiaip visi geri, visi pataikyti į šitą. Gal atmesčiau Sūduvą, man nebuvo galbūt labai didelis surprizas, išliko iš esmės ten pat, kur ir buvo, vėl kovojo dėl aukso. Aš manau, kad nu, turbūt labiau gal Nauris negu Danas, sakykim, tai nes Nauris tikrai, nu, aš nesitikėjau, turbūt ir nelaukė man tiek, sakykim, tiek įvarčių, tai Danui gal dar būtų viskas prieš akis, todėl... Mano nuomonė ir statymas būtų ant Naurio. Aš ir Nauris. Tai turime. Nebūnė. Žodžiu, metų surprizas Nauris Petkevičius. Gerai. Kada statulėlį teiksim? tai gali susisiekti, kas nori, mes ką nors sugalvosim gal tada įteiksim. Antra nominacija – metų žvaigždė. Tai čia ne kiek turbūt tas geriausias futbolininkas, bet kiek tiesiog skambiausias vardas. Tai čia, žinoma, Keisukė. Tai vėl Nauris ir... Keisukė Honda, Ogeny Onazi ir... Trečią pridėjau Žau Luisą Martinšą, Maritimo prezidentą dabar jau, kas irgi visai skamba seksy, tai... A, jeigu iš tos pusės, tai Honda čia turbūt. Onazė atvažiavo, taip žinomas, daug kur žaidęs, bet Hondos visi pasiekimai ir visa karjera, tai čia... Visiškai be konkurencijos turbūt. Aš manau, čia apskritai marketingo prasme buvo pats geriausias ėjimas ir reikia padėkoti Sūduvai. Aš nemanau, kad jie tikėjos, kad jie į Honda trauks ten dėl čempionų ir nešiosis po aikštelį, bet iš marketingo pusės tai yra... Na, įsivaizduokim, Honda dabar būtų atvažiavęs į Latviją ir Estiją. Nu, tai Latvija atvažiuoja, į Lietuvą tokie neatvažiuoja. Taip, bet būtent pas mus atvažiavo į Lietuvą ir džiaukimės tuo taip, jisai ten tikrai... Nes nešiojo po aikštelį, bet matėm pertavimus. Taip, gal žiūrėti buvo aikštelį. Aš buvau Vilniuje, pačioj buvo 7 žiūrovai iš Japonijos atėjo su... Visą laiką vėliavėlės, su vėliavėlėmis sėdėjo Vilniuje. Visas tas ažiotažas, tikrai jo to Twitter'yje tiek sekėjų ir taip, kas antrą nuotrauką jis nedėdavo su Sūduva, jis ten dėdavo iš kažkur ten nusifotografavęs mieste ar iš senuks kolekcijos. Be, bet ir šiaip. Ir Sūduva gerai išpildė viską ir tiek su marškinėliais, tiek kur padarė tuos grafikus laiko juostams, jo, labai smagu iš tikrųjų. Ne, bet kitas dalykas, dabar sakom ar ne, jisai ten nesidraskė po visą aikštelę, bet ar to reikėjo tikėtis? Aš tai pavyzdžiui net ir nesitikėjau, kad jisai ten aikštėj nuvers kalnus, nes nu kiek mes jau esam turėję tų, ar ne, kurie atvažiuoja, skambus vardai, nu ir... Nuvaryti ir klei. Kai kurie nesezono nebaigia, kaip taip, žalgiris. Taip, kur atvažiuoja, baigia karjerą, žinai. Todėl bet... čia Honda be konkurencijos. Taip. Ir sakau, šiaip buvo gražu žiūrėti aikštelį, nepaisant, kad nemuši ten dar kažką, bet... Gal kai sukė susisieks su mumis, tada taip, irgi. Taip, gerai, nežinote. Gerai, tęsim. Trečia nominacija – metų liudesėlis. Tai čia šitą sakiau ir jums tokį liudnesnį kažkokį dalyką, kuris turėjo įtako sezono pabaigai, aš 4 išskyriau. Tai pirmas – Grato Sirgedo trauma, antras – Dainavos iškritimas iš lygos, trečias – Janušausko karjeros pabaiga, nors nežinau, ar čia labai tikrai liūdna. Ir ketvirtas – Viktoro Golaso atvykimas į Panevėžį. Aš gal prie tos dainavos vietos gal šiek tiek pakeiščiau į Dainavos tie -3 taškai. Mhm. Iškritimas, aišku, liudesėlis, jo. Bet toje bendroje, turbūt bendram vaizde, tie -3 taškai yra tas liudesėlis. Aš gal už Gratą. Man gaila labai Grato traumas buvo, nes jis rinktinį gerai atrodė ir variklis buvo Žalgirį ir kažkaip, ta prasme, gaila žaidėjo, kad šiaip jo, mes apie tai nekalbėjom, bet jis ir rinktinį kaip atrodė. Mhm. Taip, bet pasurbano jis pastojagi žaizdavo, tai man Grato tikrai gaila šitas. Tai gerai, Tadas už Grato. Aš irgi už Gratą, nes ir anksčiau jis tų traumų turėjo tikrai, na, tos traumus futbolininkui labai kenkia ir ypač, nu, sakykim, tokiem kūrybiškam, kaip yra Gratas, tos smulkaus sudėjimo, kokių Lietuvoje ir trūksta, dėl to tikrai gaila Grato.
Gaila. Ir tuo labiau, kad ta trauma nu, tokiose rungtynėse, kur pelnė įvartį tą 11 sekundę, atžaidė visas rungtynes ir po tų rungtynių baigėsi. Taip, Europai labai trūko jo. Faktas. Vienbalsiai už gratą, žodžiu, taip. Šitoje nominacijoje. Gerai, toliau, ketvirtoji nominacija, metų prisikėlimas iš pelenų. Čia du įrašiau pats, tikiuosi iš jūsų dar gal kokio varianto, tai pirmas būtų Michaelas Tuikas, nes praeitas sezonas... Čia pirma mintis, kuri šovė į galvą. Riteriuose buvo labai nekoks, o šį sezoną Kauno Žalgirio lyderis buvo. Antras tai Justinas Januševskis irgi praėjusį sezoną turbūt netrodės labai gerai, ten lyginant su anksčiau, kaip jiems sekėsi, o šį sezoną buvo nu, solidus labai. Aš tai būčiau vienareikšmiškai už Tuiką, bet dar į šitą įtraukčiau Simoną Urbį, kur vėl ar ne buvo, sakykime, iš Palangos tada kilo į aukštesnį lygį Vilniaus Žalgiris, Kauno Žalgiris. Kauno Žalgiryje, aš net nepasakyčiau, kad buvo prasti tie metai Simonui Urbiui, bet kokiu atveju toksai ar ne, nebuvo nei lyderis ir nuo suolo kildavo ir panašiai. Bet tada grįžti į tą, sakykime, šiek tiek silpnesnę komandą ir vėl žibi ryškiausiam spalvom, tai irgi toksai atgimimo sezonas iš dalies Arūno dėka fizinio rengimo trenerio. Jo, apie Maiką, teko su juo, kaip jis atvažiavo į Lietuvą Jonavoje susidurti. Tai vienas iš geresnių polėjų yra su kuriuo žaidės, taip prasme, nors tai skambės neįtiekinė, jisai tais metais, sakym, tai, kai išdarinėjo treniruotis, jis norėdavo vartininką apsivesdavo. Ir jis pirmą kartą mes treniravimės Jonavoj buvo ten vėjai ant to kalno siaučia, ten jis šalta, 18 laipsnių. Čia Jonavos toksai kaip bermudų trikantis, ten bele kada nuvažiuok vėjuota. Toks šaltis, jis pirmą kartą ant to sniego išlipo, jokių pretenzijų. Jonavoj mažos rūbinės ir yra rūbinės, toliau eina tolėtas ir kreuklė ir dušas. Tai kadangi mes mažai rūbinį rengdavus, jis nuėdavo į tą antrą prie tolėtų, kur yra kreuklės rengdavus. Aš sakau, Maikai, sakau, aš tau kėdėt nešituoju, mes pasitrauksim tą prasme. Arūnai, jokių problemų, man čia tinka, jis susideda tos daiktus ant žemės, į minus 18 nueina žiemą, pasirašymė, pastreniruoja, grįžta. Ir man tikrai labai patiko tas visas jų elgesys, tai ką jis aikščiai žarni. Ir man visą laik klausimas būdavo, ar ta prasme, kodėl jis taip negali atsiskleisti, ko jam trūksta, ta prasme, nes matau, kad nu, tikrai ten, kaip būdavo pratymas vienas prieš vieną, tai tenais nelabai aš ten tikėdavus, kad tą kamulį atimsiu prieš vieną, realiai, tikrai, žinokit. Ir Michaelas tikrai džiugu, kad atsiskleidė, bet vat, per ilgai tas užtruko ir turėtų jis aukštesnėm lygį, aš manau, galbūt pajėgus žaisti pagal visus savo tuos rodiklius. Tai tikrai džiugu, kad turėjo gerą sezoną. Toliau Justinas turbūt vieną geriausią sezoną apskritai turėjo šiais metais ir pasitikėjimo prasme ir visas toks solidumas, sakykime, kaip Justinas anksčiau sakė. Ir sakęs, dažnai ten žaidžiu prie vyresnių, tai atsakau, Justinai, jau atėjo laikas tau žaisti dabar jau prie jaunesnių gynėjų, centro gynėjų, nes kur tu turėtum jau įgavai patirties, sulošė gerą sezoną, todėl drąsiai gali, prie tavęs gali žaisti ir jaunesnis, manau, tu pagelbėsi jau ir jaunesniam, o ne tas vyresnis, gal tau gelbės. Ir aš dar pridėčiau na, tą nominacijos... Prisikėlimas iš pelenų. Aš dar sakyčiau, nu, gal, jeigu žiūrėti visą sezoną, ten ir man tas kuklį, kur pradžioje tikrai nebuvo. Buvo tas ir vienas žmogus sakė, man sako, dar man tas žaidžia, sako, jo žaidžia, bet nu, dažniau atsaliuko. Tai galas ir netgi instato duomenys parodė tai, kad jo galas buvo labai geras. Tai gerai, prabalsuojam greitai. Net nežinau, aš Michael. Galas. Tuikas. Maikas. Pernai ir interesė labai stragilo. Maiklas Tuikas, važiuojam. Penkta nominacija, metų rokiruotė. Alytaus Dainava, Tomas Ražanauskas vietoje Fabio Matsonės. Gargždų banga Davidas Afonsų vietoje Tomo Tomašausko, Kėdainių Nevėžys Darius Gvildys vietoje Vitalijaus Stankevičiaus ir Vilniaus Riteriai vietoje Sergejaus Gurenkos Valdas Trakys, vietoje jo Migelis Moreira. Ir... Aš galvau, kad nebus to varianto, ta prasme, jo, tai čia ne metų rokiruoti, čia dešimtmečio rokiruotės vyksta. Jo. Tai nežinau, čia galim... Čia balsavimo, žinok. Ne, jeigu rimtai pažiūrėt, tai aš sakyčiau, kad Afonso vis tik tai pasikeitus... Žiūrint rezultatus taip, geriausiai. Galų gale vis tiek rezultatas pasiektas geriausias. Šiaip Matsonė, kai buvo Dainavos sezono pradžioje, šiaip man kaip treneris visai patiko. Kiek teko ir su juo pačiu bendrauti ir prieš rungtynes ir šiaip matyt, ką Dainava tuo metu norėjo žaist, tai man tos idėjos šiaip patiko ir vėlgi dabar lygint, kai treneris pabuvo kiek ten 2-3 rungtynes, turbūt sunkoka, bet
Jeigu šiaip bendra prasme žiūrint, tai jo, Riteriai, kurie vėl ieškos trenerio, jau oficialiai paskelbta, kad Moreira yra out. Balsuojam. Tai aš žiūrėtėjau tą visą stumdymą trenerių. Gerai, toliau turim, liksim šiek tiek prie Riterių, čia dar šešta nominacija. Metų Riteris? Metų dingęs be žinios. Tai pirmų numerių čia pasižymėjau Angelį Lesamą, 5 įvarčiai, suplėšti marškinėlį ir pradingo rugsėjo mėnesį. Antras Rudy Nilsonas sugrįžo prieš sezoną, pažaidė ir dingo Liepos mėnesį. Trečias mano asmeniškai favoritas Nemanijas Dravkovičius. Liepos mėnesį atvažiavo iš Serbijos į Panevėžį, buvo registruotas poro rungtynių ir dingo rugsėjai. Ir dar du bangos, Mukanija dingo vasarą kažkada ir Viktoras Araujo irgi dingo vasarą kažkada, atvažiavo ir dingo tiesiog. Teisingai, bangoj Mukanija buvo jo, Mukanija atvažiavęs, buvo. Etienas. Tai va, tu pradingelių turėjom. Tai aš tų, kur pavardžių nežinau, tai aš jau neįtraukiu savo apsvarstymą. Apie Ankelį Rezamą, čia, na, didelį potencialą labai turėjęs futbolininkas, nežinau, gal ir turintis, sakykim, bet dar didesnį potencialą turi kitiem dalykam turbūt. Esmė, kad tikrai, tikrai, praeitais metais man jis labai patiko. Na, atsiminkim, Riterių, ir Oskaras buvo išvažiavo, ir Mofis, ta prasme, ir aš galvau, kad čia yra tas futbolininkas, trečias, kuris bus trečias, ir iš kurio bus galima už tuos treniravimo, solidarumo kompensacijas visas vėliau užsidirbinėti Riteriams. Bet atsitiko toks dalykas, kad po to gero sezono, na, Riteriai pratėse tikrai tapo vienas brangiausių futbolininkų toj komandui, ir po atostogų grįžo su 14 kilogramų, ant svario, aš atsimenu, kaip žaisdavau, aš gramų žiūrėdavau savo, kiek 500 gramų skaitydavau, kad daug jau yra virš svario. Bet ten buvo, ta prasme, wow, ten... Keičia pilvas. Mes Kauno Žalgiris žaidė kontrolinės rungtynes su Riteriais ir Lezama tada buvo tik atvykęs ir jisai nežaidė tada, bet buvo persirengęs ten biškį, pažongliravo kamuoliuką. Tai akivaizdžiai matėsi, kur, žinot, kaip dabar Ronaldo, tas legendinis, kaip atrodo. Nu tai ne tiek aišku, bet nu tikrai akivaizdžiai pilvas. Ir toliau sezono metu, na, pasimatė, kad jisai netempė to ir pažinėnėjo režimą, sakykim, kaip komanda kitą dieną ten atsistatymosios treniruojate, atsistatymosios priemonės, tai jis leisdavo savo netvykti į treniruotę netgi rytais ir kitas atsistatymosios priemonės gerti namie. Tai įdomus tas dalykas, kad apie kontrakto nutraukimą labai šioje vietoje negaliu pateisinti futbolininko niekaip. Visą laiką žinot, aš futbolininkų šia ginu ir už juos esu. Bet šioje vietoje labai paprastas dalykas, kaip kontraktą kaip nutraukti. Yra dažnai kontraktai trys punktai. Įspėjimas, bauda ir nutraukimas kontrakto. Aš nesu girdėjęs, kad futbolininkas praeitų tuos tris punktus, bet Angelis Lezama tą praėjo, nes atsirado problema ir nu, niekas nežinojo, kaip nutraukti, nes kontraktas tikrai saugo futbolininką. Ir tuo metu, na, jis nu, dvi dienas, kaip sakant, atsistatomas jis priemonės naudoja pas tave namie ir vienas, antras, trečias įspėjimas ir lagaminai ir stotis. Bet blamba, gaila. Bičui 24 metai. Toks talentas nu, aikštėjai. Šiai dienai tai Angelis Lezama yra siūlomas į kitus klubus Lietuvos agentų. Galbūt jį pamatysim, bet aš net nebejoju, kad labai taip, labai rizikingas tikrai treneriai gerai, nelabai greitai, nori. Kur norėtumėt matyti Lesamą? Aš norėčiau matyti Kazlų Rūdos Šilę. Ne, ten nebūtų jam ką veikti, būtent. Tai jam ir gal reiktų tokio ko miestą, kur jisai užsidarytų būti, treniruotus ir jam nebūtų, bet gal namie tad. Čia tas variantas antras, ne namie. Čia panašiai, man atrodo, čia gal mažai apdainuotas yra, nes aišku, labiausiai pasižymės turbūt legionierius Lietuvoje, tai buvo tas šiem NBA Glenn Rice Jr., kur ten 4 dienas pažaidė klube, ten pavogė, ne, butelį išgėrė vyno, man atrodo, ko vietoj. Ten, kur pasižymėjo, tai manau, gal apie Lezamą irgi tokių būtų galima ten ištraukti ir liku. Jo, sunku jam bus rasti Lietuvoje klubą įsiūlomas, jeigu ir rasti ten kontraktę, aišku, futbolo klubas nedarys trijų opcijų, kad nutraukti kontraktą. Tai tikrai, nu, labai šiai dienai, kaip informacija sklinda pasaulyje, jis į Latviją nuvažiavęs, Latvijos treneris pasiskambins į Riterius ir paklaus, kas atsitiko, kodėl jūs nutraukėt. Todėl tokie metai futbolininkų deda labai didelį kryžių, reikia ne vieno ir dviejų gerų metų, kad atgaivinti tą pasitikėjimą, nes visą laiką tas klemas toksai bus, kad jisai
tas futbolininkas iš ten išmestas už tai. Nu, tai arba susitvarkys, arba kažkam iš mūsų buvo baltų maistą vežtas. Bet blamba, 24 metai, ar čia dar yra tas laikas, kai tu gali taip jau stipriai pakeisti savo įpročius ir mąstymą? Galima pakeisti, tikrai galima, esu sutikęs ir žaidęs futbolininkų, viskas tikrai galvoja, bet jis atvažiavo iš tokios aplinkos, iš vienos elos, kur... Na, į Europą, na, gražu, ten mes į Venezuelą. Ir kai žaidė, bet žaidė gerai, tikrai, nu, matys, kad nu, turi daug potencialo. Pastatytas smūgis, vienas ant vieno, galvojimas, tas va, toks, va, sakau, aš galvoju, kad tai trečias bus. Kai norėjo žaisti, tai žaidė labai. Aš manau, kad gali sufrikti kartais reikia, gal sutik tinkamo žmogų, kuris tau kažką pasakytų, gal pačiam kartais reikia suprasti ir 24 metų. Arba tiesiog ateiti į tą... Galvoju susitvarkyti. Jo, aš tau galvoju susitvarkyti, taip, kad buvo problema, bet nuo kito sezono taip žengsiu žingsnį atgal, bet aš įrodysiu, kad sakykime taip. Ja, čia, manau, turi pirmą savo susitvarkintis, bet manau, kad 24 metai nėra baisiai daug dar. Tikrai gali metus žengia žingsnį dar 3-4 padurių sezonus. Bet turi. Čia, man atrodo, yra tokia pakankamai įsisenėjus problema, nes, va, tarkim, žiūrint jo karjerą, tai kiekvienam sezone keičia po komandą arba netgi dvi. Čia jau nuo pat 2016 metų, va dabar esu įsijungęs, nuo pat 2016 metų kiekvienais metais dvi, kartais net trys komandos yra pakeičiamos. Tai, Lukai, galbūt kiekvienas klubas, matydamas jo potencialą, galvoja, gal šie metai susitvarkys, va, arba pas mus atvažiuosi jo, ir mums bus. Mums pavyks galvoja. Mums pavyks, o mes rasim tuos tinkamus žmonės, mes imsime tinkamų priemonių. Na ir gal kitas klubas vėl sakys. Mes bandysim atgaivinti. Nu tai OptiBeta lygos klubai pabandom iš naujo. tai metų dingęs be žinios. Tai vezavom. Taip apdainavom. Gerai. Gerai, toliau turim nominaciją metų vertas dėmesio. Tai čia toks, sakyčiau, galbūt labiausiai underrated arba na, padaręs pažangą arba nu, geras sezoną turės, bet apie kurį nekalbam ten tarp lyderių ir panašiai. Tai aš tokius tris pasižymėjau. Simonas Urbys tarp jų. Marko Pavlovskis ir Vilius Armonavičius, debiutavęs jau Pavlovskis šiaip apkalbėtas nemažai, apkalbėtas sakyčiau. Nemažai. Ir... Ypač mūsų. Jo, pas mus tikrai kalbėta apie. Kolegos daug išskyrė, tikrai. Gerai. Tai Armonavičius šiaip pakankamai geras variantas. Dar galvau, gal ten koks Lukas Paukštė visai tiktų. Irgi sezono pradžią gerą turėjo ir rinktinę gavo kvietimą. Taip, bet Armonavičius ir debiutavo rinktinėje, sakykime, bet Simonas tikrai iš... kiek jūs įvarčių gražių primušė, tai čia kartais futbolininkas atakuojantis per savo ten 10 metų karjerą, tiek jo, primušė, bet, vienus metus jam viskas sulindo. Bet ta prasme, kad vis tiek dažniausiai kalbam apie Videmoną, apie Hamuličių. Taip, tai aš kažkaip taip. Apie Urbį galvočiau ir dar prieš laidą irgi galvoju apie jį, kad gal jis kiek per anksti į Vilniaus Žalgirį švarė ir nu, ta toks labai gavosi didžiulis šuolis, ar ne, iš Palangos, tada tiesiai Vilniaus Žalgirį. Ir dabar galvot, kaip Arūnas kažkada sakė, kad reikia kartą žingsnį atgal, kad tu toliau galėtum į priekį ir jisai gal jau šiek tiek subręs ir atėjęs vėl stebresnį klubą vėl kitaip matys ir žinos, kaip vyksta, tai aš kažkaip manau, kad tikrai apie išėmę per mažai buvo šnekama. Aš dar ką išskirčiau Kauno Žalgirio naujoką viduryje sezono, Divine Na, žaidėjas, kur nu tikrai pridėjo komandai ir gana ženkliai. Vien A lygoje 5 įvarčiai, mušė ir Europoje. Tai irgi toks neapdainuotas, sakykim, kol kas žaidėjas, nu kur tikrai iškart tapo... Nespėjo, gal susipažinti su juo dar. Tik atvažiavęs tapo iškart tvirtų pagrindo žaidėjų. Na, gal Kauno Žalgirio tas markingas mažiau plačiau blogiau dirba, Lukai, teisingai, kad gal. Jie čia populiarino. Ne, tu čia apskritai tada kalbam apie visus, apie blogus marketingus, nes apie tos, apie kurias nekalba. Tai... Bet aš prie Urbę likčiau man kažkaip. Aš prie Simono, kad na, tikrai. Tvarkoja, Simonas Urbys, žodžiu. Gerai, tęsiam toliau. Metų... Beje, Simonas Urbys mūsų irgi klauso, sakė kiekvieną kartą. Malonu. Labai gerai, linkėjimai Simonui tada. Sveikinimai. Nežadam statulėlės. Sveikinimai su apdovanojimu, gal Tadas, ką nors kitką pastatys. Kažką sugalvos. Metų perviliojimas. Čia irgi keli kandidatai. Aleksas Čeremė iš Nevėžio į Dainavą. Dovidas Virkšas iš Riterių į Telšių Džiugą, kur ten visai smagiai sujudėjo sezono pabaigo 4 įvarčiai, atrodo, nuo spalio mėnesio. Ir, ai, dar užsirašiau Enrique Devenšas iš Plungės Babrungo į Alitaus Dainavą, toks skambus transferas. Ir Edvinas Girdvainis, kuris treniravosi su Vilniaus Žalgiriu, bet Kauno Žalgirį papildė. Išvakarėse treniravosi, o kitą rytą jau pasirašė sutartį Kaune. Taip.
Tadai, tu, ką, manai... Tas paskutinis toks. Paskutinis, matyt, kas... Čia, jeigu va tą naudojant perviliojimas toks intriguojantis, tai gal dėčiau šitą, nes... Dar paaštinant, jau net buvo nufotografuotas su Vilniaus Žalgirio marškinėliais. Ar jums tai? Taip. Mačiau šitą. Nu, niekur gal nebuvo viešinta, bet prieš treniruotę nufotografuotas buvo jau, ruošiasi komunikacijos skyrius, bet... Ne, retai tokie atvejai vyksta, kad per vieną naktį, sakykime, man tiek kardinaliai pasikeistų klubo, ypač Lietuvoje, kur tie perveliojimai labai tokie konservatyvų, sakykime, kur ten susitari, pasiskambino, čia toksai truputį ryškesnis atvejis Lietuvos futbolo padangėje, tai aš už šitą. Aš jai, ir aš manau, taip daug klaustukų turėtų sukelti, nes aš iš įvairių pusių šitą situaciją girdėjau, tai... Taip, nu, nes jeigu žaidėjas būna treniruoti ir vieną dieną būna ten, o kitą dieną kitoje komandai, tai nu, kažkas taip... Aš irgi iš įvairių pusių girdėjau. Jo, tai aš kažkaip nekomentuosiu plačiau, bet labai įdomi situacija, tikras perviliojimas. Tai čia vienbalsiai irgi nusprendėm, bet irgi va, dar du kandidatai iš Dainavos, tai kas turbūt irgi neblogai, o irgi galim pašnekėti, kad Dainava gerai dirbo sezono metu, ieškodama tų papildymų tiek čia vietoje, tiek skirtai prisijungė tie futbolininkai. Sustiprino ir suolą, ir kitokią matėm Dainavą. Tikrai, ir ten nedaug jie to laiko turėjo ir tą komandą surinkti ir surinko, ir po to dirbo, ta prasme, tuo klausimu Dainava tikrai gauna didelį riebų pliusą. Kita nominacija, kuriai sugalvau tik vieną kandidatą, bet gal jūs dar turėsit variantų. Tai nebalsuosim, ne? Metų muštynės pietų 4 su dzūkų tankais balandžio mėnesį, ten 7 policijos ekipažai. Čia gal tokios ryškiausios, bet dar galima pridėti pietų 4 prieš Panevežio, tiesiog aistruolius Panevežį. Taip. Ten buvo, kas dar? Dalyvavai aikštį, vat aš, ne, aš, vat aš net gaminau ar aikštį, buvo muštynių ar nebuvo? Tarp žaidėjo? Muštynių gal nelabai. Nu, tai taigi turės finalę, šitas stumtelio į veidą. O, Savlevičio. Teisingai. Na, čia ne muštynės. Čia ne muštynės. Nu, bet krito, tai jau kaip jau buvo. Kaip po Tysono smūgio. Pala, reikia greitai perbėgti, ar dar kažkas. Ne, čia reikia apsistumdymų buvo, tokių muštynių. Apsistumdymų, taip. Nu, šiaip apskritai Lietuvoje nelabai tų tokių. Mes prieš tai porą metų turėdavom vis. Nu, va, pernai, pavyzdžiui, Rudinilisonas Karmarko kirto iš kak, nu, iš taip. Kaktos. Prieš tai buvo, bijau sumėlot, Matijoška buvo kažką prajungęs, ar ne? Kai Rudinilisonas skirto, tai sėdėjau, gal ten 5 milijam šalia, tai girdėjos. Ne, Matijoška šitas, kaip buvo vartininkas Kauno Žalgirį, paskui Jonavoj? Ai, kur su savo komandos žaidėjais. Su Rudinilsonu. Ai, tada ten buvo Martynas Matuzas. Matuzas, irgi ne Matijoška buvo. Bet tai ten tokių, vėlgi ten. Ten aš irgi buvau aikštį. Ten iš esmės taip labai jau rimtom muštynėm irgi negali pavadinti. Ten apstumdymas ir apsižodžiavimas, sakykime. Bet šiame tokių neturėjom. Bet dar grįžtant prie Karamarko, aš jį taip stebiu per rungtynės, jisai, aišku... Jis provokatorius. Jis provokatorius, bet jis toks keistas, kai stadione žiūri rungtynės. Tai aš žiūriu ten kelią, ten kampinis, jis ten atsitraukęs ir jis kažką ten bangos, matro, Japonas ten beros buvo, nepamenu. Ir jis tiesiog šneka į veidą nesąmonės, ir nes nu, matos iš lūpų, jis nesąmonės šneka. Po 10 minučių jis jau piktai kažką, toks biškį bando paveikti psichologiškai žiūrėjus. Jisai dabar čia buvo rungtynės, kai Vilniui Žalgiris žaidė su Kauno Žalgiriu, Karamarko įmestas į aikštę ir jis iš karto atbėgdamas jau Vaitkūnui kažką rėkia į veidą. Taip. Dar prie šitos muštynių galim pridėti ir geriausią metus pjūvį Semiro Kerlos į Telšių Džiugo fanų. Taip, irgi buvo iš tokių ryškesnių epizodų. Visai nieko. Čia taip tam rezumuojant sezoną visą. Gerai, vat Semiras Kerla, kaip tik paminėjau, metų prakolas, nu, tai sakykim, kliurka ar feilas, čia kaip norit pavadinkim, kandidatai Semiras Kerla, kasė duobė prieš baudinių seriją ten turėjai su Vilniaus Žalgiriu. Gali, man atrodo, nevardin daugiau. Ir pats paslydo paskui lemiamą baudinį mušdamas. Dar vieną variantą turiu, tai Angelis Lesama, kur suplyšo marškinėliai, ten visiems riteriams turbūt prokolas ir neturėjo kitų ir gavo baigt rungtynės anksčiau laiko Lesama. Šitas įspūdingas. Jo, tai dėl marškinėlių visiems klubams, kad žinotų, aš esu matęs... reikia turėti antrus marškinėlius ir nugaroj skylę iškerpi, užsidedi, numeris pavardė šviečia, arba ten susikraujavęs būna, ta prasme, ir užsidedi ir visiems klubams, kad žinotumėt, vienas marškinėlius su nugaros skyliai turėkit ir jeigu neplyšta nugara, užsidedi ir žaidi.
Pirmas dalykas, o apie... Antras turėt maikę antrą. Ne, bet reikia turėti 18 maikių. Nu, tai čia, žinau... Visiame nu, sezoną susidėvi, fanam atiduoda dar kažką. Tai... Na, jo, fanam, taip, teisingai, gerai, nesiplėsim. bet kaip tai skamba, tu turi kai žaidėję, nes neturi antrų marškinėlių, tai... Nu, prakolas tikrai. Ne, nu, čia yra tas, bet nu, Lietuvos realybė, kitų šalių, tų mažesnių realybė, čia yra tikrai... Tai, ieškai ten. Neklystu, to labiau, jei neklystų riteriai turi savo aprangų partnerį, tai... Na taip. O apie Samyrą, aš tuo metu irgi stebėjau rungtynės ir aš pamačiau, ką jis daro, aš supratau, sakykime, ką jis daro. Ir po to irgi kalbėjau su keliais futbolininkais, ar pastebėdami, kai kurie dar nepastebėjo, ta prasme. Bet esmė tas, kad sekantis visi mūšė kairė kojai. Jis viską galbūt ir teisingai darė, bet nevertino tų eigos sekančių futbolininkų ir vienas futbolininkas. Matai, jisai ant... nežino šito, ką jis ne, nu, ta prasme, prognozuoti, žaidėjas ne prognozuoti, nežino, kas toliau mušo. Viską tu teisingai darai, bet tiesiog ta aplinkybės tokio susiklostė, kad visi sekantis, kiek čia, du futbolininkai buvo kairė kojį ir ta duobė nepamaišė. Ir čia ne, be jokios konkurencijos nominacijos laimėtojas... O dar atsimenat, buvo tokių šį sezoną kokių nors tai kliurkų ar nebuvo? Nu, tokių jau ryškių kaip Maikės ir panašiai turbūt apdainuotų nelabai. Nu, gal dar taip čia toks iš televizinės transliacijos, kai filmavo Džiugo rungtynės dar tam, ne Džiugo stadione, o dirbtinės dangos ir kur ten visi keiksmai ir žiūrovų žodžiai girdėjo transliacijoje. Bet čia visai smagu šitas gal, pajusta emocija. Ten televizinė transliacija, man atrodo, buvo reiklis. Ne, iš ten televizinė tikrai negalėjo būti. Aš taip irgi abejoju, nes ten... Ne, tikrai be šansų. Stadionas toks. Pasiklausė žmonės, kai ką vietiniai mano. Jo, ir paskutinė nominacija čia važiuojant, jau sugalvojam dar su Luku, tai metų himnas, pagrindiniai kandidatai turbūt čia yra Telšių Džiugas, Gargždų Banga. Panevėžys. Panevėžys dar. Panevėžys turi himną, aš negirdėjau. Panevėžys į vartis, kažkaip taip skamba. Okay. Tai. O, kas jūsų favoritas? Aš turiu klausimą. Aš tai užtelšiuosi iš karto. Nu, telšiu geras, bet atsimenu, riteriai dar kaip buvo trakai turėjo mokėjimą. Ei, hey, trakai, o tai kaip perdainavo, ei, hey, vilniečiai, ar jau nebeturi to himno? Šiaip labai geras. Geras, žiūrėj, geras. Prapalaukim priedai negal. Žinom. Džiugas laimės, nepralaimės. Važiuojam, laimėjo. Jo, du garbau šiemet Telčių stadione, tai ten ar kitie fanai ploja būgnai, tai labai, labai geras. Tikrai, metų himnas, tikrai. Tai berniukų grupė, kaip čia mes vadiname. Šiaip dar labai gerai skamba Gargždų Bangos. Ten ACDC, man atrodo, yra. Bet žodžiai, pradžioje... jaunas tu ar senas, ar esi pana. Eik į stadioną, būki su banga. Tu surimavo, tai kažkokia žodžia. O šiaip dar irgi kalbėjom apie tai, kokių ten, tarkim, senesnių klubų himnai buvo geri. Tai nu, man favoritų favoritas FBK Kauno. Aš nebuvau girdėjęs. 16 hercų, kur mes norim taurės UEFA, nes mes karalį FBK. Šiaip, tu gerą balsą turi. Žiauriai geras. Tu lankės gal karaoke gal. Žaliuką. Linkėjimai muzikos mokytojai Audroniai Rožieniniai. Šito negirdėjau šiaip FBK, bet jeigu taip grįžtam prie balsavimo, tai... Džiugo. Ir bangos fainas toks piktas, bet džiugo... Gaila, kad ne žemaitiškai, žinai. Ten, Kad, šiaip Vilniaus Žalgirio ar ne, ten pušotas yra
Nu yra skrėja kamulys dar tas. Jo, nu skrėja kamulys, tai čia istorija. Bet čia jau, jo. Čia istorija, nu realiai turi tuos du. Bet šio sezono tai tikrai džiugo, nes tiesiog anksčiau nebuvo jo. Jo, ir, nu mes jo negirdėjom. Kaune irgi naudoja, kad Arina. Būtų Žalgiris Arinos, Arinos bet čia irgi nuo krepšinio likęs. Tas toks, o kiti turbūt ir nelabai Sūduva kažką leidžia, ar ne? Sūduva leisdavo, kai sirpsta Vyšnio su Valkyjoj. Tokio konkrečiai apie klubą ne, bet leisdavo šitą. Neatsimenu, ar šį sezoną leido, bet leisdavo visą laiką tokią bandę tradiciją padaryti. Tai va, tokia mūsų apdovanojimų ceremonija. Taip. Laimėtojai susisiekit, žodžiu. Ar mane susisiekit. Arba nesusisiekit. Ką, turbūt trumpai dar galime greitai per keletą klausimų perbėgti, nes mūsų laikas kaip ir senka. Tai klausimai, kurių esame neatsakę iš ankstesnių podcastų, tai iškart po nepriklausomybės atkūrimo futbolas su krepšiniu turėjo beveik vienodas startinės pozicijas. Gal krepšinis turėjo daugiau žvaigždžių, bet futbolas turėjo tikrai gerokai daugiau solidžių žaidėjų. Kur ir kada nutiko tai, kad krepšinis ėjo į priekį, o futbolas ne tai, kad pradėjo trepsent vietoje, o pradėjo eiti atgal. Kada tai nutiko, kokios priežastys, būtų smagu, jei padiskutuotumėt apie tai. Tai turbūt rezultatai, manau, kad krepšinis iš karto pergalės. Aš irgi pritarsiu tą, nes ir krepšinis turėjo tų solidžių žaidėjų, ir futbolo tikrai tai išvažiavo galbūt į užsienį, tie paliko, sakykime, mūsų žvaigždės tos, ir o Žalgiris, na, kaip ir rezultatai, po to gal sakyčiau, krepšinio mokykla truputį tuo laiku geriau dirbo ir daugiau tų išaugino ir NBA krepšininkų, futbolininkų kažkokia prasme truputį. Aš sakyčiau, prašiau dirbo, nes, na, matome rezultatus, sakykime, tai rezultatai, o lietuviai yra myli rezultatus, todėl yra rezultatas, yra žiūrovas, yra poreikis televizijai, visiems kitiems dalykams ir šioje vietoje. Aš manau, kad va ten viena ta dalis atrankos ciklo, kur galėjom patekti tą play-off etapą į pasaulio čempionatą, manau, jeigu ten būtume patekę, tai galėjo turėti kitą kryptį futbolo Lietuvoje, nes ten buvo 90 kažkelinti metai. 96, kažkas tokio. Tai va tas, kiek čia, 5-6 metai po nepriklausomybės, jeigu ten va, drug būtų pavykę užsikabinti tą etapą, jau tos viltis vėl ir gal... Aš dar pridėčiau 2008 metus, kai mes metus buvom aukščiau už rumūnus, prancūzus, ten pradžia buvo gerai ir nuo Farerų mes tenais, po to Farerose, man atrodo, gavom, bet realiai mes ten pradžioje Austrija, Rumunija, mes ten turėjom 9 taškus ir kadangi tvarkaraštis buvo labai... Toksai įdomus ir mes ten, atrodo, vervos ne pusės ciklo aukščiojom už prancūzus, tai ten irgi buvo labai toks pakilimas, sakyčiau. Šiai dienai žiūrint atrodė pakilimas, tuo metu, kaip tu sakėjai, tada ir tuo metu buvo kritikos. Taip, ir tuo metu buvo beviltiški. Nu ir dalykas dar tas, kad tie geri rezultatai krepšinio pradžioj nepriklausomybės turbūt davė irgi įtakos tam, kad sąlygų atsirado paskui laiku bėgant, kur kas daugiau žais krepšinį, tarkim dabar irgi pervažiuojant per visus mažus miestelius, visur po 2-3 krepšinio aikštelės, o futbolą kur žaist mažai kur. Tėra. Kitas dalykas, pripažinkim, ties šviesi krepšinį dabar kitos šalys tos mažesnės jau išmoko žaisti ir duoda konkurenciją, anksčiau tikrai su konkurencija krepšinį neturėjo, užtenka ten 5-4 futbolininkų, savo krepšininkų ir turi šalį reprezentuojančią rinktinę. Futbolė jų žymiai daugiau, mes nebuvom toje pozicijoje, kad kažkur, sakykime, lygmenį su kitom Europos šalim, todėl konkurencija, pripažinkim, pradžioje tikrai krepšinėje buvo žymiai mažesnė. Krepšinė tada realiai 5 rinktinės buvo, dar imant, kad Jugoslavija buvo vieninga, tai realiai 5 šalis viena. 23 ar ten Danijoje, koks, nežinau, Bulgarijoje tas krepšinis ten buvo, ten turbūt mokyklos lygmenį buvo. Tai yra tų faktorių ir manau, kad visi kažkiek padarė savo. Ja, ir labai net lygint turbūt nereikėtų, nes skirtingi procesai, skirtingi sportai. Einam prie kito klausimą. Ja. Jeigu turėtumėt galimybę pakeisti vieną futbolo taisyklę, kokia jį būtų? Aš tai žinau tikrai. Galvodamas apie visas moteris, kurios žiūri futbolą, galbūt ne tik dėl futbolo, tai aš pašalinčiau tai, kad įvarčio šventimo metu, kuomet futbolininkas nusivelka marškinėlius, gauna geltoną kortelę, šitą pašalinčiau, kad tiesiog taip, norit, nusirenkit moterų. Visi tikrai. Lezame nusiemo prisizuoti. Aišku yra ir vyrų, kuriam patinka, čia ne tik moterim adresuota, jo, bet...
Aš tai... Nu jo, vat Lezamą gal geriau, kad nenusi. O aš tai raudoną kortelį už laiko tempimą, vartininkų valiojimuose visą negaliu žiūrėti, man taip yra pikta, kad ir dažnai vartininkai tuo piknaudžiauja. Jeigu teisėjas tik neparodo geltonas, jie ir toliau vartosi. Ten o jeigu parodo geltoną, tada iki antros geltonos dar ilgiau temps, nes... Nu jo, nerodys antros. Tai, bet man tas rungtynių galinau per daug reikėtų griežčiau šiek tiek vertinti. Nuojama. Net kažkur girdėjau, kad ten kažkas ten bandė prastumti ar kažkaip nuošalės taisyklę, tai ten kas tie bandė jūs ten atskirą sporto šaką kurkyti ir kaip futbolas nuo regbio atsiskyrė vienu metu, tai ten be nuošalės atskirą pasidarykit ten savo ir žaiskit. Tai toks man komentaras šio klausimu. Kas dar? Taip, pavažiuojam toliau. Čia turėjom klausimą, kai buvo pas mumis teisininkas Martynas Kalvelis. Kaip įsivaizduojat galėtų žengti į priekį darbdavio darbuotojo santykis komandiniam sporte? Pavyzdžiui, aiškiai blogai žaidžiantis žaidėjas nesistengia, treniruotėse bimbinė ir taip toliau, bet jeigu jį atleisi, mokėk visą algą. Tai čia aš atsakysiu šį klausimą. Taip, pradėkime nuo paprastų dalykų, kad futbolinko įsipareigojimus klubo ir klubo futbolinko reglamentuoja kontraktas. Futbolininkas nėra darbuotojas, jis yra paslaugos teikėjas, todėl jeigu jis būtų darbuotojas, jis galėtų išeiti socialinės garantijos ten vaiko priežiūros ir kitos, bet yra kontraktas, kur numatytos pareigos tiek futbolininko, tiek futbolo klubo. Kai pasirašo kontraktą, įsigalioja kontraktas ir jeigu futbolininkas, sakykime, blogiau žaidžia trenerio nuomonę, pavadinkim, ir toks klausimas, ar kaip sumažinti algą, na, o aš kitą klausimą tada užduodu, o jeigu futbolininkas per daug mūšą įvarčių, pavyzdžiui, kaip iš dalies Hamulius, ne, sakėt, pirmai lygai galbūt ten buvo rinktas, bet jisai tikrai, turbūt, kurį pasirašė kontraktą, jisai per viršų išpildė jį, ir klausimas tikrai klubas neskuba ten kelti algos, sakys, mes sutarėm, kad mokėsime tiek tau tų pinigėlių ir tu nu, laikykis kontrakto. Taip pat ir kontrakto sąlygos ir negali nutraukti tos algos. Lezamos atveju, sakykim, taip, jis pažiūrė 3 punktus, tai jeigu 3 punktus pažiūrė, tai tada galima. Bet šiuo klausimu, aš sakyčiau, reiktų atsirinkti futbolininkus ir jeigu, sakykim, tokie yra komandoje 3 futbolininkai, jis aš prezidentas, 3 komandoje futbolininkai, kurie, sakykim, nu, kaip ten pasakė, nu, valioja tokį kaip durnio netreniruoti. Tai čia galbūt ne futbolininkų problema, čia yra sporto direktorio problema, kuris paėmė tos futbolininkus. Tai pirma, ką reiktų padaryti sporto direktoriui, sumažinti algą, o jeigu nėra sporto direktorius ir prezidentas renka tuos žaidėjus, tai gal ten skirti tų pinigų geram sporto direktoriui ir tokių futbolininkų nebūtų. Nu taip, klubas pats turi prisimti atsakomybę, jeigu tu padarai blogą įjimą, nu tai... Jeigu bloga, o jeigu gera, futbolo klubas iš to uždirba ateityje, tai dėl to reikia klubui stengtis gerus sprendimus priimti, o su tais bandyti ten per antrą komandą, nu, sakyti, tokių bus visą laiką kiekvienais metais, bet jeigu daug tokių futbolininkų vienais metais, tai yra problema ne futbolininko sporto direktorius ar prezidento, kurie pakvietė šios futbolininkus į savo futbolo klubą. Turėjom klausimą, kokius futbolo blogus skaitome, dabar klausimas, kokius podcastus žiūrime susijusius su futbolu. Tai aš kaip pirmoji laidoje minėjau, skrie kamulys iki lietuviškos dalies, tas pats įvartis, jeigu į podcastų galima dėti ten laidą labiau, dabar LTF futbolo irgi pasižiūriu, tai turbūt visus ir šiandien. Nelabai tai, turiu, kad... aš irgi įvartį ir ačiū kolegom, kurie irgi tokią nominaciją mums padarė iš įvarčio malonu, tai irgi iš kažkur, aš sakyčiau, iš kas antrą, kas trečią, nu, laikos, dėl laikos tokio, sakykime, tenka pažiūrėti toliau LT futbolą, irgi, kas, sakykime, kas antrą, kas trečią, skrie kamulį, aš tikrai žiūrėjau, kaip dirbu ekspertų Europos čempionato metu, aš visas, ne vienos laidos nepraleidau, labai daug įdomios informacijos, kai kurią pripažįstu ir teko panaudoti savo kalboje, šiuo metu truputį rečiau, nes ten daugiau vis dėlto apie užsienio klubus, todėl tenka stebėti, nepraleidžiu tų podcastų ir kolegom tikrai džiugu, kad tai daro ir žmonės žiūri. Tai aš irgi visus tos pačius paklausau. Futbolo trenerį, žinau, dar yra, kad nelabai žiūri. Va, reikia būtinai paminėti šitą irgi, pasižiūriu, tikrai būna ganėtinai įdomus pokalbiai. Kadangi jie pakankamai retai išeina, tai aš turbūt 90 procentų jų ten žiūrėjau ir tikrai tos temos kaip pasikviečia ir įdomių minčių pamatai ir būtent iš tos specifikos, kas tas žmogus tikrai gaudosi toje veikloje ir kažką naujo sužinai.
Valdas Urbanas, naujasis Panevėžio treneris, kaip manote, ar suteik šansą jaunimui, ar įvedus trijų lietuvių reikalavimą remsis tik patyrusiais lietuviais? Šiaip aš bent jau kiek atsimenu Urbaną prie klubų vairo ir prie rinktinės vairo, tai nelabai ten būdavo daug pasitikėjimo jaunai žaidėjais. Tai vat klausimas, Arūnai, tu gal geriau pažįsti. Pradžia, sakykime, jau matosi, sakykime, toje Panevėžio strategijų, kad išvažiavo jau trys legionieriai teisingai. Jo paliko. Figueiredo į Hegelmanus, Bisi išvažiavo, Floro į Suomiją. Tris paliko. Eligijus Jankauskas jo, į Šiaulius. Tai trys legionieriai, tai faktas, kad buvęs treneris tikrai atsivedė tų savo tautiečių, ar, sakykime, per tą patį agentą tie žaidėjai suvažiavo, todėl be abejo, kai ateina naujas treneris, reikia atlaisvinti apie 30 bent jau procentus to sudėties ir tada tas treneris jau savo korekcijas įves ir pasikvies futbolininkus. Ar jaunimą leis? Norėtųsi, kad leistų. Aišku, nesinorės ir vėl ketvirtiem liks ir bus keliamas aukštesnis tikslas. Taip, kad aš sakyčiau, kad bent jau tuose taurė ar tenais kaip rezultatas aiškesnis, kad jie bent jau būtų tuose įliejami tą komandą, aš to tikrai norėčiau, tą tikrai norėčiau matyti. Nes šiai Panevėžio B komanda pirmojo lygoje gana aukštai finišavo šiame sezone. Tikrai yra, ten neblogų tų futbolininkų, bet nesitikėjau. Tai pratestas sutartys su Šimkevičium ten iki 24 metų, man atrodo, tai panašu, kad jis stovės vartose Panevėžio, jo lab, kad reikės lietuvių aikštėj. Justinas Januševskis turbūt irgi lieka. Tai dar... Taip, jūs spėčiau... Jau du lietuviai, dar trečio reikia, ne? Kalbant apie jaunimą, dar vienas klausimas, jūsų nuomonė apie perspektyvų Lietuvos futbolo jaunimą, jei tokio iš vis yra? Gal čia plačiau truputį, kad kažką... Čia gal irgi galim pasilikti, ar ne, atskirai temai. Aš trumpą apie jaunimą dabar Facebook'e išmetė, kalbant vat, ir apie Šiulius, FA Šiauliai prieš FA FM ateitis, U14, 10-0 Šiauliai. Tai vat labai laiku pataikė, nes paskutinis neatsakytas klausimas, kas girdėta apie Šiaulius, kuo jie domėsi prieš eidami į lygą, kas gali papildyti komandą. Tai turim jau ar ne Eligijus Jankauskas papildė iš Panevėžio. Algis Jankauskas liko, Mindaugas Čiapas liko. Teko girdėt, kad pakeliui į Šiaulius Danielis Romanovskis, kas būtų turbūt... Logiška, labai, nes... labai solidus papildymas. Treneris pažįstamas. Taip, Mindaugas Čiapas ir Danielis dirbo Kaune. Tikrai ir Utenoje berods, ar ir ne? Ir Utenoje, bet Kaune Danielis tikrai pagal tai, kiek suždė laiko, turėjo tikrai gerus statistinius duomenis ir pagal įmuštus, ir pagal rezultatyvius perdavimus. Po to jis į Ukrainą išvažiavo, dabar Gargžduje, todėl natūralus, kad futbolininkas prie to trenerio tikrai gerą žaidimą demonstravo. Natūralu, kad ir futbolininkas, ir treneris yra suinteresuoti bendradarbiavimu. Aš dar irgi patikrinau šiauliečius, anksčiau žaidusius Šiaulių šitoje akademijoje, kas galbūt galėtų prisijungti prie komandos kitam sezonui, tai Deividas Šešplaukis iš Kauno Žalgirio visai. Galvau sakys galbūt... Deividas Kančelskis. Techninis direktorius, jis ten. Brolis dar yra. Visai galbūt realus variantas iš Marijampolės Sūduvos, Modestas Vainikaitis, jis 18 metų atrodo futbolininkas ir dar ne šiaulietis čia Lukas važiuojant šitą miestelį Sigitas Olbergis visai galbūt... Jis berods yra tenais. Kažkur iš šalia galbūt. Jo, yra žaidęs akademijoje tikrai. Dabar Talinė žaidžia, man atrodo. Kažkur Estijai. Estijoje, taip. Jo, o daugiau tai iš tų šiauliečių, nežinau, Vytas Gašpuitis iš Škotijos turbūt neatvyks čia į... Labai abejočiau tokiam galimybėm. Šimkų su Baravyku vargu. Ar grįš? Adomas Mika iš Telšių Džiugo, irgi šiaulietis, galbūt irgi būtų visai neblogas variantas. Na, ką jau ankstesnėje tinklalaidėje minėjom, Mantas Kuklys, bet turi kontraktą su Vilniaus Žalgiriu, tai toks didelis klausimas. Ir kad dar jis nori... aukštam lygiai. Pakovo dėl tų grupių etapo. Ir dar vienas šiaulietis, kur yra daug, tai Klimas Gusočenka. Ką apie jį manot? O kur jisai dabar dingęs? Žaidė iki pastarojo sausio mėnesio Suomijos antroj lygoj. Tai gal... Laukiam naujienų. Tai turbūt tiek toje mūsų ilgoje šį kartą pirmoje dalyje. Dabar trumpa pauzė ir paskui grįžtame su mūsų tema. Optibet. Lažybos. Optibet. Lažybos. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kągi, grįžtame. Šiandien mūsų podcasto tema yra sirgaliai, stadionų lankomumas. Šį kartą turbūt gerokai trumpiau nei įprastai. Bet...
Tokie reikalai ir... Su tokiam pauzėm tikrai. Tadas iš tos bendruomenės, todėl daugiau nušvies šio klausimu, kokius jis ten rodiklius. Jo, tai jeigu Arūnas mus edukuoja su įvairiais teisiniais sutarčių dalykais ir visokiam transferas ir panašiai, tai aš gal tos fanų pusės gal nekiek paedukuosiu, parodys tokios... šlikščios tiesos ir pamėtysiu akmenų į pačių žmonių daržą šiek tiek. Tai iš esmės pastarėjau tokios statistikos pastarųjų metų lankomumo ir procentą palei miesto žmonių gyventojų skaičių. Tai iš esmės labai liūdni skaičiai, kai kurie nesiekintis net pusės procento, kai kuriuose miestuose, tai kaip pavyzdys Vilniaus Žalgiris, vidurkis 19, 2021, aišku, įsivertinkim koronos padarinius, tai tarkim 20 metais į Vilniaus Žalgirio rungtynes ateina 0,13 Vilniaus gyventojų. Procentų gyventojų. Šiais metais 0,05. Labai krito Žalgirio lankumas šiais metais, aišku, dėl to, kad vasarą nežaidė, pradžia sezono buvo be žiūrovų ir tada žiemą nieks neina, kaip minėjau, nes šalta. O čia tik A lyga skaičiavo ar yra europinės? Tik A lyga, ne, europinės skaičiuoja, ten atskira istorija. Tarkim, vat, Suduvos epocha puikiai, vidurkis 19 1055, 20 723 ir 2021 548. Tai atitinkamai 3% buvo nuo miesto visų gyventojų. Po to 2,13 ir mažėjo. Tai aišku, čia viskas natūraliai nuo rezultatų, nes 19 buvo jau topiniai laikai, Makabis, Ferenčvaros, vėl ketvirtas etapas. Ir aišku, tas procentas liūdniau, va, tarkim, šiemet lankomumai iš viso ten labai prastai, kai kur, va, tarkim, Kauno Žalgiris 172, nors Kaunas irgi yra didelis miestas ir turi ir garbės klubą, ir užnugarį, ir, nu, kaip klubas yra žymus Riteriai 148, niekada negalau, kad tiek apsaugos darbuotojų Riterių rungtynėse būna, Nevėžis 146, ir, va, puikus parodymai, apie ką aš pakalbėsiu, kad kai tu myli sportą ir komandą, tai rezultatai nėra svarbus. Dainava, iškrito iš lygos, lankomiausias stadionas šiai dienai Lietuvoje, turi savo fanų bendruomenė ir tikrai ir centrinį renkas. Tai apie ką aš labiausiai noriu pakalbėti, kad tie žmonės, kurie sako, kad Lietuvoje futbolo lygis prastas, čia aš nežiūriu ir panašiai. Tai nustumam rinktinį šoną ir dabar žiūrim apie klubus. Tai žmogau, jeigu tu neįsi rungtynės, tas lygis niekada ir nepakils, nes iš ko susirenka biudžetus klubai. Iš bilietų, iš rėmėjų, iš atributikos, tai kiekvienas jau yra svarbus. Ir tarkim, jeigu paimtume, tarkim, dviejų topinių klubų skaičius, ne, Suduvos ten tą 1055 žiūrovai, tai ten surinka per sezoną grubiai apie ten 900 tūkstančių iš bilietų. Jo, labiau, kad Suduva dar reikia paminėti prieš šį sezoną, kai buvo visiškai nieks neaišku dar kiek abonementų pardavė, kur net nebuvo aišku, ar galės ties ir gali eiti, ar negalės. Tai va, ir kaip pavyzdys, jeigu paimkime elementarų skaičių, kad tai yra 4 kart daugiau, tai tada ta suma būtų Suduvos ne 900 tūkstančių iš bilietų, o 360 tūkstančių. Kas iš karto visam šitam tokiam kaip rate, tai reiškia, tu gali ir rėmėjams sakyti, žiūrėk, pas mane ne tūkstančių, pas mane 4 tūkstančiai vidurkis yra. Tada atributika automatiškai irgi jau sudaro kažkokį ženklų procentą ir žiūrėk, tu turi beveik 400 tūkstančiais daugiau kas prie lietuviško biudžeto futbolo. Tai yra nežmoniški pinigai ir ypatingai, ką Lukas minėjo, savivaldybių pinigai, kurių klubų kokie yra maži. Suduvos, pavyzdžiui, kai išgirdau tą sumą, tai apšalęs buvau, nes tokį žinomumą klubas padarė miestui, tai yra wow, ta prasme tikrai nemanau, kad tiek plačiai nuskambėjo Suduvos vardas, Marijampolės vardas kitais aspektais. Tai va šito, aš manau, kad pusė yra didžiausia problema su mūsų to požiūriu pačiu, kad mes einam tada tik tais, kai laimim, kai rezultatai yra, kai ažiotažas varžovas Vasevilyje atvažiuoja, reikia eit. Pasižiūrėkim į užsienį. Ten žmonės eina, nes tai yra jų tradicija, tai yra laikas su draugais ir kaip man patiko, labai geras yra internete toks laidų tinklas Kopa 90, jie daro apie derbius. Taip, labai. Ir italai kalbėjo. Ten beros Brešės ir dar kažkurio derbio. Ir sako, mes žinom, kad mes gyvenime toje serijoje nebūsim aukščiau ten 7 vietos, niekados. Bet sako, vienintelis dalykas, kaip jaunas vaikas ten žaidžiantis futbolo, gali užsikabinti ant futbolo ir atmosfera stadione, sako.
Tai dėl to, sako, mes ir einam, mes palaikom, nes mes mėgaujamės tuo, kokią atmosferą, norim užkabinti ir savo vaikus, kad jie žiūrėtų. Tai šitoje vietoje ne rezultatų ir ne varžovų linkėčiau visiems žiūrovam vaikytis, o turėti savo draugų kompaniją, turėti tradicijas, eiti į tą stadioną ir su kiekvienu atėjusiu, tai yra realu, kad papildomas centas į krepšelį, kurie yra labai svarbus. Ir aš paskaičiau, jeigu vienas 5000 žmonių bent 4 kartą ateitų, imkim mūsų infrastruktūrą, ne, vasarą, ne, patogiausiai. Jeigu bent 4 kartus ateitų, tai yra 100 000 klubo biudžetą. Jeigu ateitų 5000 4 kartus, ta prasme, tai yra milžiniški pinigai mūsų futbolo mastais. Nes tas požiūris yra, manau, esminė problema futbole. Ir kad neskambėtų vėl, kad tik futbole, čia apskritai visoje Lietuvoje, nes tokią pat statistiką ir krepšinio pasidariau, arenų lankomumą 19-20 tik metų, tai Vilnius 0.5% gyventojų ateina vidutiniškai stebėti, Žalgirio tai faktas ten vos 1.3, nes LKL'as jau nelygis eit žiūrėti, tarkim, Pieno žvaigždės gerai atrodo, 11% Pasvalyje ateina nuo gyventojų skaičius, bet tada nuimkim, kad ten pusė jų ateina tada, kai Kauno Žalgiris atvažiuoja. Tai visien yra tas pats, kad ateina tik kai kažkas varžovas, Eurolygos komanda. Tai aš taip kalbėčiau, kad čia yra viso mūsų mentaliteto problema, kad mes ateinam tik tada, kai norim pasifotografuoti areną ir stadionę, kad mūsų komanda čempionai ir panašiai. Bet aš manau, kad komandos... Bet čia irgi vėl klausimas, ar čia irgi dalykas, dėl kurio dabar žmonės eina Vilniaus Žalgirio tose auksinėse rungtynėse su Panevėžiu, kiek sirgalių buvo? Taip, nu šitas pavyzdys labai man badė akis, dėl to aš ir apie tą tvarkaraštį kalbėjau ir panašiai. Bet, nu okei, okay, galima suprasti, prastas oras, visa kita, bet vis tiek tavo miesto komanda, kuriai, nu tikrai, sakykime, su kuria save tą patina, ne tie ten nulis, kiek ten sakėjai, tų procentų, tikrai, sakyčiau, tų vilniečių, kurie save bent kažkiek tą patina su Vilniaus Žalgirio klubu, nu jų tikrai yra daugiau, tai dabar po tokios pertraukos, ane, geras sezonas, vėl nu, viskas gerai, kodėl neatei? Ir vidurkis. Bet šiaip, čia ne tik apie futbolą, aš nekant, kad šį sezoną skaičiai krytė, tai manęs iš vis nestebina, nes jie krytė visur apskritai, tiek krepšinį, tiek koncertuose ir ne tik Lietuvoje, visoje Europoje. Nu, koncertuose, gal nepažiūrėk, jie ručia koncertą. Ne, ta prasme, tendencija yra ta didžiausiose irgi Europos arenose Europos šalyse didžiausiose ir jų arenose ir dideliuose miestuose, kad yra žiauriai sumažėjęs lankomumas, nes tiesiog žmonės įprato būti namie. COVID-as savo. Yra baimė. Žmonės bijo, bet ir tas vien faktas, kad žmonės pajuto, kad gerai ir namuose, ir jie jaučiasi saugiai, kam čia eit kur nors, dar plius jeigu aras prastas. Tai bet ne tik tai, aš sakyčiau, netgi aš pastebėjau, kuris nu, ten kartais apsilanko, sakykim, tuose rungtynėse, aš kaip neleidu, sakykim, aš tikrai laukiau tų pirmų rungtynių. A lygos, kad Vilniuje ir nesvarbu, ar ten Žalgiris, ar ten Riteriai žaidžia. Aš tikrai, man, ta prasme, aš negalvau, kad lietuviško to futbolo pasiliksiu, ta prasme, bet atsitiko taip, kad sėdi ir žiūri per tą kompiuterį. Nu, ne tas. Gyva emocija yra visai kas kita. Ir dar tai pridėsiu kažkada kolegė. Viena sako, ko aš dėl to futbolo taip jaudinatės? Nu, tai, sako, kas jeigu pralaimės? Nu, tipo, tai kaip nefaina. Nes sako, tiksliau, kodėl jūs taip žiūrit, iš jų gilinatės, o kas jeigu pralaimės, giliūdna? Skupo, pala, bet jeigu visą laiką laimės, irgi bus neįdomu. Futbolas ir apskritai sportas yra ne apie pergalės, o apie išgyvenamas emocijas. Tu kartais gali pralošti rungtynės, tarkim, kaip pat Sūduva 3-2 ten nuo Žalgirio, bet tai tu taip, ta prasme, tose emocijose verdi per tos rungtynės 1-0-1-2-1-2-2-3-2. Tai sportas yra apie tai ir tikrai ne tik apie pergalės. Ir šitoj vietoj... Kaip tą sakyti, kad žiūrovai atrodo, ta, nu, kas bus, jeigu aš ateisiu tas rungtynės, na, sakym, nepakeisiu, bet 1-2-3 ir kaip atsiras aplinka truputį daugiau tų žiūrovų, ta pati televizija pamatys, kad na, padidėjo lankomumas, gražesnis tas vaizdas aplinkas, pasakyčiau, didžiausias pliusas krepšinio, tai yra arenas, kur, na, šilta, gražu, jos mažesnis, daugiau atrodo tų žiūrovų realiai, sakykime, nu, kad daugiau sėdė arčiau futbolo, tos tribūnos Lietuvoje yra žymiai toliau, sakykime, dažniausiai ta kamera stovi toj tribūnoje, kur ir žiūrovai sėdi, priešais tušę, sakykime, tribūną, ir aš suprantu, televizija įsijungia, kuris nesuprato, kompiuterį atsidarė, pažiūrėjo, ten tušę tribūną. Taip, toks komercinis, kur optibėta lygį irgi siūlyčiau valdžiai visai filmuoti į žiūrovų pusę. Matai, ne visada
visada tas yra įmanoma. Tarkime, Marijampoliai, tu, jeigu vakare rungtynės, nu, tu niekaip negali filmuoti iš kitos pusės, kur irgi būdavo visą laiką tas, kai ar net tas pats Makabis, ten Ferenčvarosai visi suvažiuoja, filmuoja į tą pusę, nu tenais papildytos kažkiek tos tribūnos, bet jos nėra pilnos. Ir visą laiką kildavo tas klausimas, kodėl nėra filmuojama centrinė, kuri absoliučiai pilna. Nu, paprasčiausiai saulė iš tos pusės ir tada bus taip, kaip buvo stumbras panevežys, valdovai buvo visi. Taip, dar, taip, dar šiaip pridėčiau vat, irgi apie tos žiūrovų skaičius. Man atrodo, kad labai svarbu yra klubams patiems ne tiesiog kviesti žmonės, kad va, davai čia atvarykit pas mus pažiūrėt, bet reikia kur tą bendruomenę nuo pagrindų ir nuo vaikų, ta prasme, ir įtraukti žmonės apskritai tiesiog, kad va, kaip tada sakė, kad jie ateitų būt kartu visi, kas tuose pačiuose Telčiuose, ar ten Gargžduos, ar Alituj, ar netgi Marijampoliai, manau, irgi yra ta stipri tokia bendruomenė. Ir būtent... Tas pats kalbėjom fantasy, tas pats. Taip, taip. Bet čia vėlgi, aš nežinau, kiek tą galima pritent, bet tarkim, ar ne, dabar minim, Marijampolė, Telšiai, tokiuose miestuose, ne mažesniuose, gal net ir lengviau tą tokią bendruomenę padaryti. Ne, tai faktas. Kur reikia pasiekti, ar ne, mažesnį skaičių tų gyventojų ir ten kur tiek, renginių skaičius ribotas. Kur renginių skaičius mažesnis ir visa kita, kur galų gale nu, daug kas daug ką pažįsta. Ar ne, nu, tokiam taip, Vilniui, taip, taip, taip. Kiek gyventojų Vilniui? Bet nu, kaip be būtų, oficialiai 545. Bet kaip be būtų masės irgi daugiau tokiam Vilniui. Taip, taip, tai tu nu, jo, čia toksai, skaičiame esi mažiau nei džiugas, nors turi maštabą visai kitą, iš kurio gali rinktis. Tai šitoje vietoje aš manau, kad esminis dalykas yra požiūrį sportą ir matymą ne kaip savo laisvalaikio praleidimo, o tiesiog kaip susirinkt tada, kai man naudinga. Nes, nu, šitoje vietoje Kauno Žalgirio krepšinis puikiai iliustruoja. 15 tūkstančių rinkdavo soldatai. Dabar dobelė, viskas, nu gerai, dar tebūnie kai kurie bijo, bet jau tie vidurkiai nu, nebėra tokie. Šiaip, kam labai didžiulę pagarbą sporto vat, fanų norėčiau išsakyti, tai ir čia pavyzdys visiems yra, tai ryto fanam, kurie 10 metų klubas realiai ten vos 2 titulai, skandalai, pastoviai blogai, pastoviai gauna, bet ten ta 2-3 tūkstančiai bendruomeniai įsilaikė, bet tribūna ir jie, ta prasme, tu ateini rungtynės, jie visi su atributika, su maikėm, jie vaikšto. Bet čia turbūt kokie 2 pastarieji metai, 2-3 gal. Ne, nu nesakyčiau, buvo gal vienu buvo metu toksai, buvo labai, tarpsnis, labai prastai. Jo, bet esmė, kad visiems dauguma išliko ir ne 500, ne 200, vėlgi tai yra Vilnius ir tų žmonių yra natūrališkai daugiau, bet visiems pagarba už tai, kad jie eina ir va rezultatai vėl grįžta ir tam ir yra, kad tu turi tikėti, nesvarbu, kaip, žinai, čia kaip ir premjerė, kur buvo bijau sumaišyti, man atrodo, kuri komanda nepaskysi, bet jie ir buvo antroje vietoje ir po to krito į antrą lygą, į trečią, grįžo dabar vėl premjera praeitais metais, bet stadionas tai vis laik pilnas buvo. Nes yra tradicijos, tu žaugis, tu vedi savo vaiką, tas vaikas po to eina, tada vaikas veda savo vaiką, tai vat, to ir trūksta. Mes, pavyzdžiui, vat, mūsų vat, kompanija, ne, mes ne, kaip tas Žali Baltas Vilnius įsikūrėm, ten pradžiui buvom 3, po to 5, dabar pildom abonementam, tai mūsų virš 30 jau suregistravo. Ir šiai vien yra draugai ir draugų draugai. Ir kodėl? Dėl to, kad nu, tiesiog futbolas nėra 90 minučių aikštelė, yra prieš, po, laisvalkis kartu, kažkos naujus susipažįsti, varom tas pačias išvykas, tai yra, nu, visas paketas, žinai, ir šitoj vietoj manau, kad akmenis dar pamėtyčiau ir į klubus, ir į savivaldybės, nes savivaldybės, jeigu tiesiog duoda pinigus, tai nežiūri, pavyzdžiui, sportą kaip socialinę, per socialinę prizmę, nes manau, kad jeigu tu įtrauktum žmonės, kurie gal kažkiek atitrūkė nuo visų šitų dalykų, ar kuriems reikia, kuriuos reikia įtraukti, socializuoti, tai manau, kad praspręstų daug problemų, nes buvimas bendruomenės dalimi yra be galo svarbu žmogui. Tai vat, apie tą bendruomenę dar kalbant, aš galbūt pasigendu aptibėtą lygos klubų, galbūt tokio daugiau, na kaip, žmonės neina dažnai todėl, nes žmonėms tiesiog yra neįdomu, tarkim. Kaip žmogų sudominti, jeigu futbolų neišeina, galima prie to šalia daug padaryti, ta prasme, tai komandų pristatymai, ten koncertai, visokios šalia veiklos. Matėm, buvo juk ir šitas rinktinės rungtynės, jau pamilot su Bulgarija, gal kai buvo šimų diena, jo, ir kiek buvo visokių veiklų ten šalia, ir manau, irgi pritraukė tas daugiau žmonių. Pažiūrėkim, Gargžduos, Telčios stovi prie stadionų futrakai, kas jau yra,
kažkas. Alitu irgi mačiau įvairesnio. Kepatį. Jo, Alitu irgi teisingai, ta prasme, nu, ir va tokie iš tokių daug dalykų iš visumos reikia padaryti produkto, ne tiesiog kad va mes paskelbėm, kad čia rungtynės, tu ateini tipo prieš švilpuką ir išini po švilpuką. Taip, taip, mes paustą padarėm, viską nuveikėm, nu ne, yra tikrai daug darbo, nes, kaip tu sakai, kurį reikia padaryti. Tai, ir plius, nu, tai tuo labiau, jeigu mes kalbam apie tai, kad reikia užsiauginti faną, tai kaip tu gali pritraukti ten mažą vaiką, tarkim, jeigu tu jam negali batutą pastatyti šalia stadiono. Taip, taip, visima jam turi būti. Ir tos pačios savivaldybės, jos turėtų žiūrėti plačiau, kad ir komunikacijos savo duoti, traukinėti asociacijas, kultūros centrus, aš ten gan susipažinęs su ta visa struktūra, tai kodėl negali, pavyzdžiui, kultūros centras sukviesti visų ten šokių studijų ir padaryti pertrauką pasirodymo, kokią ten su 500 vaikų, ateis jų tėvai, ateis gal draugai, gal vieną kartą ateis kitą. Kažkas užsikabins, kažkam patiks. Tas... Taip, aš kaip sakau, reikia vertinti kiekvieną faną ir jisai, kai tu jų turi nedaug, turi vieną tiesiog va taip rankutėse laikyti ir saugoti, nes dar tada yra kita prizmė. Žaidimas tušiose tribūnose, kiek malonumo yra žaidėjam? Ne, čia tai visiškai kita tema, čia... Ir koks skirtumas, Arūnai, va, tu papildys turbūt, kai tos tribūnos yra pilnutėlės, kiek tai prideda to emocijos, adrenalino, tai čia kaip ir teatro aktorių turbūt prieš tušę salę vaidinti nelabai būtų malonu. Ne, čia net klausimų nėra, čia atsiranda ir tų jėgų, ta prasme, ir dėl to, sakykim, suprantu, tuos užsieniečius, sakykim, atvažiuoja į Lietuvą ir, kaip pasakai, kaip Hugo klausė, kodėl nėra čia tų žiūrovų, tai man teko vienoje, atsimenu, šalyje Kazakstane būti ir susitikimas buvo su fanais, tai tenais, na, tie, sakykim, gamyklos darbuotojai ir pradėjo klausimus klausinėti ir klausė, kiek jūs... Kada pradėjai futbolą žaisti? Ne, dar geriau. Savo, kiek jūs treniruojatės per dieną? Na, jau pakėlė tą rodiklį ir, kaip tu sako, 2 valandas. Sako, kiek 2 valandas? Sako, tai mes po 10-8 valandas dirbam. Sako, tai jums po 6 reikia treniruotis. Sakom, gerai, ten susirinkimai. 8 valandas, kad 6 valandas treniruosies, nuo to nebus geriau. Ta prasme, reikia čia visą kitą specifiką. Tai supranti, tokie ir tie fanai. Ta prasme, tu supranti, atrodo, tuos pinigus didelius gauni. Bet supranti, nu, kad nu, dėl tų pinigų ir atvažiavai čia nei tos atmosferos, nei to, nu, sakykime, toks va, ir va, va, tokie ir fanai. O va, tokie, va, kaip sakykime, ten Gargždai, Alytus, Vilnius, ta prasme, kaip tu, nu, taip, nėra tu žiūrovų, bet tu žinai, ten tikrai kažkas ten domis ir tu vertini, tai bent jau tas yra Lietuvoje ir, sakykime, tikrai tas paskutinis turas su tais Gargždais ir Alytum, tai parodo, kad jie reikalingi. Puikus pavyzdys, ne, jeigu galėtume sakyti, kad yra nepopuliarus futbolas Lietuvoje, todėl nėra tu žiūrovų. Ne, tada nesam, pasižiūrim, kaip yra per Europos rungtynės. Oi, tik svarbesnės rungtynės visi subėga, ta prasme... Važiuoja per pusę Lietuvos, kad jo, pamatytum. Jo, Marijampolė pasižiūrėti ir panašiai. Tai šitoj vietoj, tai čia yra tiesiog glory hunteriai, kuriuo aš nelabai suprantu, nes... Tas pats, na, Europos čempionatas prie Baltų tildo, kur ekranas vyksta, sakykime, tai ten jis tikrai sutraukdavo sirgalius, žiūrėtų ir klausimas, ar jau būtų krepšinio Europos čempionatas žaistų, ten kokia Ispanija, Belgija, ar tikrai prie Baltų tildo krepšinio fanai rinktųsi žiūrėti. Sakykime, tu rinktynių. Bet žiūrėk, tada, tu sakai, Glory Hunteriai, aš galbūt, jo, bet vat irgi tas, kad važiuoja ne iš visos Lietuvos žiūrėt Sūduvos, didelė dalis žmonių važiuoja net ne futbolą žiūrėt, o važiuoja pajusti atmosferą, nes žino, kad bus pilnas stadionas, žino, kad Lietuvoje daugiau nepajusi, dar, nu, tipo, metus gali laukti, tai va, turi vienintelę progą atvažiuoti, pajaus dalis važiuoja dar tos rinktinės geros pažiūrėti, sakykime. Nu, nu, bet ir... tai šitoj vietoj vėl, tada dar prie vieno dalyko grįžti, visi ten išskiria atmosferas be Belgrade, ten Turkijoje, kitur. Tai žmonės. Jūs turit tą atmosferą, kur būtent. Čia kaip Žalgirio arena, atsimenu, kartais, jeigu sėdi viršui, tu žiūri tos žmonės ir supranti, kad jie atvažiavo, nes girdėjo, kaip čia ir laukia. Atmosfera ir laukia, kaip ten yra. O pačioj, kas sėdi, visi jau ten tie užsivendė. Ir tada galvoju, žmogau, jeigu tu neplosi, jeigu tu nedainuosi, tu neskanduosi, tai garsiau ir nebus. Tai tą atmosferą mes patys kuriam ir mes tai stadione, pavyzdžiui, tikrai jaučiam, nu jau koks 200 žmonių daugiau, jau iš karto jaučias, ta prasme, kad garso daugiau, reakcijų, visko, tai būtų ne 200 daugiau, o 2000 ir žiūrėk, rungtynės Žalgiris Sūduva. Tai mes nuo to ar nepradėjom podcastą patį pirmą, kad... Įdėk tas rungtynes, ar ne, į kitokią aplinką, į stadioną su žiūrovais, nu, geras produktas. Man atrodo, Valdas Dambarauskas yra sakęs po vienų Žalgirio ir Sūduvos rungtynių, na, sako,
nieko netruko, truko tik tai dar daugiau žiūrovų Vilniuje, nes viskas ir buvo intriga ir viskas, sako, tik tai to gražesnio apiforminimo ir truko, daugiau greičiai, perdavimai, intriga, viskas tas buvo, tik tai... Aš dar atsimenu vat, apie tą žaidėjimo emociją, ką fanai sukelia su vienu draugu, šneikėjau skublemo, bet ten sku, vat, tempai kiti žaidėjų, kaip jie ten lekia, žinai, per rungtynės greičiai, sako, nu jo, greičiai, bet sako, dar 80 tūkstančių nugarą alsuoja, tai sako, tu turi bėgti, kai tau reikia 8 tūkstančių, tu negali, žinai, vieną koją žaisti, ta prasme, tu jauti tą visą. Tad, dar kitas dalykas, na, teko žaisti Stade France prie 86 tūkstančių metrų su Prancūzija, žaidžiau ir tas rungtynės rodė Eurosportas. Dabar prieš mane žaidė iš Chelsea, dabar nebeatsimenu, nu, ten žiūri per tą televizorių, nu, tikrai labai greitas, bet tu supranti, kad jis yra vos greitesnis, nes televizija sukuria tos kameros žemai, sakykim, kaip užsienį, ypač Anglija, sakykim, dadeda greičio, jis atrodo, kad yra greitesnis, nors aš pažiūrėčiau tą diską ir galvočiau, nu, ir aš ten tam vaizdė pakankamai greitas. Atsiminkim kitą dalyką, kaip pavyzdžiui, tą patį Italijos, kaip rodo ten iš toli tos kameros, nu, atrodo tikrai žymiai lėčiau viskas vyksta negu Anglijoje. Nors realiai futbolininkai tie patys ten, jie keičiasi. Tai va tavo aplinka tos kameros, sakykime, irgi labai daug sukuria to greičio, sakykime, ir jeigu tau kamera vienas stovi iš viršaus, na, atrodo lėčiau, bet sakau, aš savo žiūrėjau Eurosporte rungtynės, tai atrodo ten tikrai aš greitas. O šiaip dar jūsų manimo, ką vat, kas turėtų keistis, kad tas požiūris lietuvių keistusi į sporto palaikymą? Tai aš vat jau pasakiau, kad norisi, kad būtų šalia sporto dar aplinkui, kad būtų visas bendras produktas, nes matomai neužtenka rungtynių kaip produkto, vien tik rungtynių. Neužtenka tvarkaraščio sudaryti ir pradėti čempionatą, čia yra faktas. Neužtenka žmonėm 90 minučių tiesiog pažiūrėti futbolą. Taip. Nes jeigu tu nori pažiūrėti futbolą, tu gali neiti iš namų ir žiūrėti per teliką. Bet vėlgi, čia prie šito, bent jau dabar, tai vat būtent taip ir yra, kad atrodo, kad žmonėm tiesiog to ir reikia. Pasižiūrėkim, ar ne, tarkim, rungtynes, ten 15 pirmo kėlinio minučių žmonės dar eina į stadioną. Mes taip, irgi apie tai esam kalbėję, kur tu tiesiog atvažiuoji, aš tiesiog pažiūrėsiu ir dar išvažiuosiu 5 minutėm anksčiau, nes čia jau viskas aišku. Bet irgi turbūt negalima statyti vieną lentyną rinktinės ir miestų, nes vis tiek rinktinė, kaip bebūtų, yra rinktinė, bet kurios sporto šakos. Žymiai sunkiau klubams tą visą išsukti, tikrai, čia nesakysim, kad mes esam visažiniai ir dabar jeigu taip bus, bet jeigu darbo nebus įdėta, tai ir nebus, tu dar, kaip sakai, tu ten nuo 4 susirinkai iki 30, ta prasme, nu, tu padirbai, susirinkai plus 20, nu, jeigu tu su kiekvienu žmogum kažkas padirba, kaip sakai, ten tą burelį atvežiai per pertrauką, na, žaidžia ten koks panevežys Žalgiris, pavadinkim jo, tai nebus ten ne 800, o jeigu dar burelį tenais, dar kažkokį chorą, tu tėvai ateina dar plus 100, aš galiu pasakyti, mūsų, tarkim, toje kompanijoje tikrai kai kurie net ne vieno žaidėjo nežino. Nes jie ateina dėl draugų, žinai. Ir tai visi aspektai visiems įsipildo. Ir nežinau, kur jūs čia sakėt, neužtenka pakurti tik tais Facebook'e. Evento. Ir turi dirbti ir manau, kad turi spausti ir savivaldybės, ir seniūnijas, ir komercinius partnerius per juos komunikuotis, tarkim, per jų duomenų bazės, nes kartais atrodo, kad mes visi tie lietuviško futbolo fanai verdam tam pačiam burbulė, ten, nežinau, 5 ar 10 tūkstančių, ir kartais kiti net nežino, kas vyksta ir iki jų net nedaina, kad vat, vyksta ar Europos rungtynės, ar ten A lygos kažkokios kovos, jie tiesiog atrodo, nežino, ten po rungtynių sumūrą, man atrodo, sutiko vieną pažįstamą miestą, sako, čia su Maikė, kas čia vyksta? Sakau, nu, rungtynės, ką tik, aha, ok. Jis net nežino, kad čia trečias etapas, istorinis šansas, nepatekti ir panašiai. Tai čia sklaidos trūkumas milžiniškas yra. Labai daug kampų yra nenušlifuotų ir kaip ir minėjau apie tvarkaraštį, tai vat klubų vadovai turėtų pakelt galvas ir pažiūrėti tas tušias tribūnas ir pradėti galvoti, kaip jos taptų pilnesnės, o ne dengtis frazę, kad vis vien mažai kas eina, tai kam čia per daug stengtis, nes tokiu požiūriu neįsit. Tai šito vietu ir klubai turi ką nuveikti, ir žmonės šiek tiek turi žiūrėti klubus, kad su jais būtų ne tik tada, kai gerai, bet tada, kai ir blogai, nes čia kaip ir sakiau tą pavyzdį, taigi nesiskiri su žmona, iš karto po pirmo barniaus ar po kelių nesutarimų. Būni kartu, sprendi, tai čia irgi nelaimi, tai nelaimi, nu, tai toliau eini žiūri. Ateis vėl laikas, gal laimės, tai...
Nu, labai gražiai čia Tadas užbaigė, man atrodo. Taip, kažkaip liūdniau podcast'as. Toks buvo visas linksmas šitą, gal liūdnesnę temą, bet su tokia gal paspirtim apmastyti tarp sezonio metu ir gerbėjams. Gal dar anksto, kad jiem naujametiniam palinkėjimam, bet turbūt linkim pilnesnių tribūnų kitą met. Taip, vienareikšmiškai. Iškart gražiau. Ir įdomesnių sprendimų, kaip jas užpildyti. Taip. Penktasis podcastas buvo su jumis. Benediktas Petkus, Tadas Salaveičikas, Arūnas Klimavičius ir aš Lukas Gintautas. Žiūrėkit mūsų YouTube, klausykit Spotify, tikimės ir Podbean vėl sugrįšime. Tad ačiū ir iki. Jo, ačiū. Ir tikimės iki kito sezono, jeigu viskas gerai. Ne, mus dar girdėsit. Taip, girdėsit. OptiBet. Lažybos. OptiBet. Lažybos. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.